Sveiki visi, čia Istorijos lentyna ir Istorijos lentynoje galbūt viena iš laukiamiausių rubrikų vykstanti kartą per mėnesį ir joje Valdas Arkutis. Valdai, labai smagu matyti jūs. Sveiki. Mes vėl šitais sunkiais laikais keliamės į 18 amžiaus istoriją, kalbam apie senai gyvenusius karalius ir žmonės ir šiandien priėjome prie temos, kuri vadinasi Vokiečių tautos Šventosios Romos imperija po Vestfalijos ir jos galios centrai. Skamba taip, Bet kada ta vokiečių tauta iš tikrųjų prasideda? Pats pavadinimas yra Otono didžiojo laikais, tai čia yra 11, gal 12 daugiau amžius. Ir tai yra toks senas pavadinimas, ir žodis tauta, jisai yra labai visą laiką diskutuojamas, ir yra tokių mokslininkų, kurie sako, be 19 amžiaus tai nebuvo iki čia tautų. Taip. Čia tas pavadinimas toks keistas, bet iš tikrųjų tai tos tautos yra, tik tai jų reikšmė kiekvienam laikotarpiu šiek tiek keičiasi. Ir vat, šitas laikotarpis, apie kurį mes kalbam, 17 amžiaus pabaiga ir 18 amžius, tai ko gero tos tautos ten mažiausiai ir yra. Bet nepaisant to, reiškia, vis tiek egzistuoja tam tikra tradicinė šitos valstybės samprata. Ir jos taip nieks labai nevadindavo tokių ilgų pavadinimų ir aš vat, žiūrėdavau į savo šaltinius, tai pas mus vadindavo tiesiog imperija, lenkiškai cesarstvo. Imperija visi imperija. Žino, kad apie ją eina kalba jo, nes nu, taip ir yra. Kaip žinia, imperija yra viduramžinis daiktas, kuris yra ir Romos imperijos tesinys. Čia nuo Karolio didžio laikų, reiškia, šitas toksai pavadinimas yra. O vokiečių tauta atsirado, kada jau apibrėžė dalį tos karolingų imperijos, reiškiasi, kuri kylo iš rytinės dalies, iš rytinės ar iš centrinės iš tikrųjų dalies, kada skilo ta karolingų imperijai tris dalis, ten Verdeno ta sutartimi, tai ta jau vakarinė dalis kažkada Prancūzija tapo, o čia reiškia tas centrinė dalis ir rytinė dalis, jinai iš esmės transformavosi va šitą imperiją, kuri va, gavo tą žodį vokiečių tautos, bet tas vokiečių tautos yra, nereiškia, kad visi ten vokiečiai buvo. Bet jie tiesiog to imperijų išskyrė tą kažkokią vieną vardiklį vat, ir tas vokiškumas jisai daugiausiai pasireiškia per oficialią kalbą, per raštus, bet reikia neužmiršti, kad jam priklauso šitai sampratai ir Italija, ir Belgija, ir daugybė dar ten kitokių žemių, kurios nu, niekaip su ta vokiečių tauta nebuvo susijusios. Tai va. Ir aišku, tas pakarpimas šitos teritorijos po 1648 metų, jisai kažkuria tai prasme padarė ją labiau vokiškesnę, negu kad jinai buvo iki to laiko. Ir gerai, tai mes atsidarykime tą Europos pakarpimo žemėlapį. Vestfalija, mes apie ją kalbėjome kaip apie 30 metų karo pabaigos dokumentą, kuris perbraižė Europos žemėlapį ir taip iš aukšto jis atrodo va taip va. Nu tai va, nu tai čia tokia gal dalis tokia, kuri mano supratimu yra mažiausiai suvokiama. Aš manau, kad čia iš vis būtų gal sveika tą imperiją taip pasitapsot, pasivaikščiot turbūt. Pasivaikščiot tik po ją, jo, ne? Nes jeigu dabar pažiūrėtume turbūtėlį, va taip, iš tikrųjų tai ten tiek tų žemelių, kaip kokiai puzlių karalystėje, dėlionėje, kurioje tu nesudėliosi. 200 valstybių, bet ir tose valstybėse dar yra teritoriniai dariniai viduje jų, kurie, reiškia, juos sudėjo, sako, 2000 gaunasi. Aš niekada neskaičiavau, reiškia, bet gali tai būti, nu, kurie, pavyzdžiui, ten teritorija, kuri kaip ir turi atskirą pavadinimą, bet valdoma bendro valdovo. Ir tada, vat, gaunasi tas labai didelis skaičius. Nu, bet vis tiek tai yra didelis skaičius teritorinių darinių, kurie, na, yra per maži, kad galėtų būti visiškai nepriklausomos valstybės. Tai turi ir nepriklausomos valstybės bruožų, ir turi kažkokių tai bendrųjų bruožų, nu, kurie leidžia jiems tenai kažkaip gyventi. Nes Hitleris, kaip pavadina Vokietiją trečiojo reichu, tai jisai turi omenyje, kad buvo antrasis reikas Vokietijos imperija, o pirmasis reikas tai šitas Vokietijoje. Ne, pirmas reikas tai iš tikrųjų yra Otono valstybė. Otono? Ne Šventosios Romos imperija. Tai vat, jinai tada ir atsiranda, Otonas tą pavadinimą suteikia. Bet ta prasme, jinai jau šitas, šitam laikotarpį, 17 pabaigoje, jinai išgyvena savo vienu sunkiausių laikų, kur, reiškia, tas
tie vardikliai bendri, kurie jungia visą šitą kūrinį į daiktą, jie yra formaliai kaip ir išlieka, bet jų poveikis jau sumažėja. Tai yra katalikybė. Taip, kas atsitinka su Vestfalija? Katalikybės kyla, atsiranda reformacija ir apskritai bažnyčios valdžia yra patraukiama iš tos pozicijos, kurioje jinai buvo. Taip, nes pirmoji didelė krizė šitos imperijos tai buvo reformacija. Tai buvo 30 Vienas. Metų karas yra tiesinys reformacijos arba religinių karų, reiškia. Taip. Ir į pabaigą to karo ta religija pasitraukia truputėlį į antrą planą, nes kada kunigaikščiai pradeda norėdami būti laimėtojų pusėje bėgioti iš vieno stovyklos į kitą, tai pakerta pačią idėją tos stovyklos. Nes jeigu tu gali tikėjimą keisti ir perbėgti, arba ta pati katalikiška Prancūzija sugebėjo, reiškiasi, kariauti protestantų pusėje. Nu, ta prasme, viskas. Žodžiu, krikščionybės kylant, krikščionybė, kuri sukūrė pačią Europos idėją, pasitraukė į antrą planą. Ji nebėra svarbiausia. Jo, jinai nedingsta, jinai yra, nes reikia suprasti, kad toj visuomeniai, kokios tuo metu buvo tose visose žemėse, vis tik tai yra daugiausia žemdirbių dar visuomenės, tai ten be religijos negali būti, nes tai nustato visą etikos kodeksą ir taip toliau. Ir šita valstybė, jinai natūraliai yra susijusi. Ir pats, pavyzdžiui, imperatoriaus valdžia, jinai turi dvasinę kilmę. Tai yra dviejų kalavijų idėja, kad, reiškia, na, krikščionių pasaulyje turi valdyti du žmonės, va, du kalavijai. Vienas, reiškia, pasaulietinė valdžia, imperatorius, kuris, reiškia, pagal status yra aukščiausias pasaulietinis valdovas krikščioniškame pasaulyje. Tai viena imperija, teoriškai, taip, gali būti. Ir antras dalykas yra popiežius, kuris valdo dvasinį tą pagrindą. Tai va taip yra suvokiama Europa ir vitas dar bet, kaip ir galioja. Bet popiežiaus autoritetas nukenčia ir ar jūs sutiktumėt su teiginiu, kad ir imperatoriaus autoritetas ir jo gale taip pat sumenksta po Vestfalijos, nes jai kiekvienas tas kunigaikštis toje vienoje iš 200 tų kunigaikštyšių įgyja praktiškai autonominę kunigaikščio teisę. Elgtis savo valdose taip, kaip jam norisi. Taip. Ir tai yra, reiškiasi, labai stiprios iš centrinės jėgos, mes dar apie jas kalbėsim, kurios sprogdina tą imperiją. Na, tiesiog, kada svarbiausias dalykas yra valstybės interesas, tai va čia yra labai svarbi Liudviko 14 laikų frazė, o jinai iš tikrųjų ateina dar iš Šešelje laikų, kad, reiškia, svarbiausia yra valstybės interesas. Visi kiti interesai yra antroji vietoj, bet valstybės interesas yra pagrindinis, tai tokiam dariniui kaip imperija tai yra mirties nuosprendis. Tai, žodžiu, Prancūzijoje vyksta priešingi dalykai, negu kad vyksta Šventosios Romos imperijoje. Ten valdžia centralizuojama, o čia jinai padalyjama. Taip, bet kiekviename iš gabaliukė atskirai paėmus vyksta tas pas procesas kaip Prancūzijoje. Reiškia, gaunasi, kad ta imperija, jinai tokia tampa beformė, neaiški, dar kalbėsim, kas ten su ja darosi, o tam kiekvienam gabaliukė iš esmės formuojasi po vieną mažą Prancūziją. Vienur daugiau, išlaikant senasias privilegijas, kitur, reiškia, reformuojant, darant labai daug. Užtat ir, kada kalbam apie absoliutizmą Vokietijos imperijoje, nu, tai čia toks reikalas yra visą laiką diskutuotinas, nes yra dvi nuomonės. Viena gali pasakyti, taip, čia vyko tie patys procesai, mes galim labai daug rasti absoliutinių valdžių, o kiti sako, iš esmės gi nieks nepasikeitė. Ir abu bus teisūs. O kaip jūs pakomentuotumėt Voltero pasakymą, kad ta Šventosios Romos imperija 18 amžiuje yra ne Šventosios, ne Romos ir ne imperija? Jo, bet reikia suprasti, kad šitoj vietoj Volteras ko gero atstovautų Prancūzijos požiūrį Vokietiją. Mhm. Ta prasme, reikia suprasti, kad tai yra jų požiūris, nes pati Prancūzija, reiškiasi, mūsų stereotipinė mąstymė, jinai yra tokia visada tokia centralizuota, visą laiką tokia pati didelė, tuo tarpu jinai realiai irgi buvo tokia pati decentralizuota ir daug iš mažų gabaliukų ir tik prisijungusi Bavarijos šitos Burgundijos ir kai kurias kitas žemės, jinai jau tampa iš tikrųjų stiprią valstybę, stiprią centralizuotą. Kitol jinai irgi panašiai taip atrodo. Ir, pavyzdžiui, jeigu mes dabar pasižiūrėtume šitą smagų žemėlapį ir aš visą laiką ten užklausiu, o tai kur ten pas mus, reiškia, Alzasas, Lotaringė ir šiaip, o kas čia vyko dabartinės Belgijos teritorijoje, tai mes rasim labai keistų daiktų. Tai gal pasivaikštum? Pasivaikštum po tą keistą. Pradžiai, toks, aš norėjau, kad žmonės iškart nepasiklystų, bet šiandien valdai jūs turėsit tikrai kažkaip tai mums pravesti pro tą tankų mišką, bet pradžiai tik norėjau parodyti žmonėms, kad žiūrint iš aukšto, buvo vis tiek svarbesni dariniai toje Vokietijos Šventosios Romos imperijoje už kitus tos mažesnius. Tai yra šeši elektoratai, tasme, pilietiniai
ir dvasinį. Brandenburgas, Saksonija, Palatinatas, Bavarija, nu čia vat yra dar Bohemijos turėjo būti, turėtų matytis, ir tada dvasinį tie. Taip, tai dabar, reiškia, čia yra, reikia suprasti tokį daiktą, kad formaliai niekas nepanaikino šitos valstybės ir daugelis dalykų nebuvo sukurtų naujai, o buvo, reiškia, nu, tradiciškai tai buvo nuo seno. Nes, reiškia, tie žmogeliai, kurie, žmonės, kurie gyveno tose valstybėse, jie turėjo labai aiškią savo valstybinę tapatybę. Ir jeigu jie, pavyzdžiui, buvo ten Kiolno vyskupo valdose, nu, tai mes esam Kiolno vyskupo žmonės. Nes jeigu ten galioja toks principas nuo Augsburgo bažnytinės taikos, kad koks valdovas tokia ir religija, taip. Tai reiškia, jų ta tapatybė visiškai šitoje vietoje. Ir tai paėmus tas tokias valdas, jos, reiškia, nelabai ko skirtusi ten, tiesą sakant, nuo kokio nors, nuo kokios Švedijos, Danijos ar ten kitos Skandinavijos šalies. Nes tai būtų tokia, nu, kaip ir valstybė. Bet dvasinis autoritetas ir tradicija taip pat sako, kad jie yra bent jau nominaliai pagal titulą priklausomi nuo imperatorius. Ir jeigu, pavyzdžiui, kiltų konfliktas kažkoks, tai pagal seną tvarką būtų galima kreiptis į imperatorių, jo autoritetingos nuomonės. Ta prasme, autoritetinė, ta imperatoriaus jėga, vieta, titulas, jisai dar tebe galioja. Verta dėl jo pakariauti. Galų gale, turbūt atsakymas Volterui būtų, kad ta imperija, ne imperija, jinai gyvuoja tūkstantį metų. Tūkstantį metų negali gyvuoti kažkas, kas yra neturintis pagrindų. Jo. Tradicija galbūt ir yra tas tradicija yra atrama tokia. Taip. Ne? Ir tradicija ir taip savaime suprantami, kai kurie dalykai yra savaime suprantami. Ja, nu, kad, pavyzdžiui, imperatoriaus nuomonė kažkokiu klausimu yra svarbi. Tu negali jos ignoruoti. Kitas dalykas yra tai, kad reiškia tas Šventosios Romos, kodėl taip yra svarbu? Dėl to, kad imperatorius dar Karolio laikais turėdavo vykti į Romą, kad jį ten karūnuotų popiežius. Tai reiškia, o dabar jį renka? Kur fiurstai? Nu tai ir anksčiau, iš tikrųjų, kaip ir, nu, kaip visų pirma, yra paveldėjimas. Tai imperatorium paveldimą, bet yra ir pritariama tam paveldėjimui. Tai turi būti patvirtintas tas nu jo, nu formaliai jie turi teisę ir tas žodis elektorius reiškia, tai yra kunigaikštis, kuris dalyvauja šituose rinkimuose. Nes, reiškia, tas imperatorius, jisai negali šitoj vietoj būti labai blogas, jisai negali būti koks nors labai, nu, kažko jam ten labai trūkti negali, nes ten tų pretendentų yra daugybė ir jeigu ten, sakykime, pasibaigia kažkokia giminė, neturi vyriškos giminės palikonių arba dar kas nors ten atsitinka, nu tai tada kaip ir vėl grįžta klausimas į tą... Tai mes nukeliausim į tokią vietą nukeliausim šiandieną, ne? Taip. Bet dabar po tas teritorijas dar truputėlį pasivaikščiokim. Žiūrėkit, dabar aš vedu jūs į Baltijos jūros pakrantę, kurioje rūda spalva yra pažymėtos Švedijos teritorijos. Taip. Va čia, Brėmenas ir čia yra jo, tai Pomeranija. Švedai, reiškia, švedai iš tikrųjų čia atsikraustų į šitą kraštą Gustavo II Adolfo laikais, kada jie sudalyvauja 30 metų kare, nes ten kaip tik ir yra tas švediškasis ir švediškai prancūziškasis du laikotarpiai. Ir jų pagrindinis dalykas, jie sukuria tą, reiškia, švedų Pomeraniją, nu tai Brėmenas jiems čia priklauso, bet pagrindinis dalykas yra Štralzundas. Vat man tas miestas visą laiką yra įdomus, toks pavadinimas jo labai skandinaviškas, nes Zund reiškia sąsiūrį. Mhm. Elis Zundas, pavyzdžiui, prie Kopenhagos. Tai ir jie čia ilgam šitose žemėse, ta prasme, jos yra reikalingos, kad švedų kariuomenė galėtų atsikraustyti į Europą, jeigu taip galima būtų pasakyti. Čia yra jų atramos bazė ir jie čia gan tvirtai leidžia šaknis. Ir šita švedų Pomeranija, jinai išlaiko tą sąmonę pakankamai ilgai. Turbūt paskutiniai tokie, nu, virš 100 metų jie čia išsilaikė. Ir jie tokiu būdu, reiškia, šiek tiek užima teritoriją, kuri kažkada priklausė Pomeranijos valstybei, kurios sostinė buvo šiandien Lenkijai priklausantis reiškia, nu, miestai, dabar ten Lenkijos, ne, nu, tai kažkada buvo kunigaikštystės pats centras. Tai va, tai čia prie Oderio žiočių. O kas šalia? Mecklenburgas, Holštinas? Dabar, reiškia, šitos žemės, kurios yra arti Danijos, ir mes čia matom tokias teritorijas, apie kurias paskui 19 amžiui bus daug kalbama, tai Šlezvikas, Holštinas, Liūneburgas,
Lauenburgas ir dar ten kelios tokios žemės. Tai šitas kraštas, jisai yra vokiškas, priklauso Vokietijos imperijai, bet jį valdo, faktiškai valdo Danų karaliai ir senai. Čia vat yra toksai įdomus dalykas. Ir vat mes dabar susidurėm su tos imperijos tokiu prieštaringumu. Tie valdovai, pavyzdžiui, Danijos karalius, kaip šitų žemių valdytojas, jisai yra Vokietijos Reichstago narys. Iškiai, žaidėjas. Jis turi balsą. Jis turi balsą. Bet kitos žemės nepriklauso Vokiečių imperijai. Ir jisai, kaip karaliaus statusą turintis žmogus, jų bendroji hierarchija užima aukštesnę padėtį, negu tie, kurie neturi to karalius. Iškiai, tie titulai nusako vietą hierarchijai. Ir tokių daugiau yra valdų ir tarp kitko tos valdos kartais dar svarbesnės yra negu visos kitos. Mes kalbėsim apie Prūsiją. Prūsija yra čia. Jo, nes Prūsija yra čia. Jo, bet Prūsija čia jau yra parodyta su Brandenburgu. Susijungus su Brandenburgu, tai čia jau po padalinimu realiai yra. Reiškia, o tuo metu? Ne, nesusijungus, dar čia yra reiškia, tik tai tie, ta reiškia. Čia Brandenburgas tik tais ir matosi. Jo, tai Brandenburgas, bet Pomeranijos teritorijos, jos tą Brandenburgą patenka, ne visada jos buvo Brandenburgo, reiškia, žinioj. Bet vat po Vestfalijos patenka, nes, pavyzdžiui, patys prancūzai, kurie iš tikrųjų tos yra Vestfalinės sutarties kuriejai, jie pasistengia sustiprinti Austrijos priešus. Ir vat užkoduoja iš karto, kad Brandenburgas jisai bus didesnis, o dar kadangi Brandenburgui priklauso Prūsija, Prūsija, rytų Prūsija vėliau vadino, bet tada dar Prūsija, reiškia, tai tada jie gavosi čia visiškai žaidėjais dideliais ir dar reikia pasakyti, kad Brandenburgui dar priklauso į vakarus esančios kelios kunigaikštystės, kurios kaip kokios salos yra. Ta prasme, valstybė nėra vientisas daiktas, bet tokie išmėtyti gabalai. Apie Prūsiją mes kalbėsim dar atskirai, turėsim atskirą visą laidą, dėl to, kad Prūsija yra svarbus žaidėjas ir Šventosios Romos imperijoje taip pat. Taip, dabar jeigu kalbėtų apie Meklenburgo, reiškia, hercogystę, tai čia yra pakankamai biednas kraštas, vat reikia tą pasakyti, ir ten yra gamtinės sąlygos gal kažkiek įtakoja, kad ten iš tikrųjų visą laiką buvo toksai, toks nestipriausias žaidėjas, ne, toksai, bet teritorija gal ir didelė, bet ten iš to mažai labai naudos, o svarbiausi yra prekybinių požiūrių miestai, per kuriuos vandeniu galima gabenti prekes iš Baltijos jūros. Tai va čia Bremenas, reiškia, Liubekas ypatingai šitoj vietoj, taip čia va. Švedai čia neblogus kasnis turi. Jo, jie valdo pačius saldžiausius, tai tu iki galo nevaldo, reiškia, ten Danai dar kažkiek prižiūri, nes Danų užduotis, kad kuo mažiau prekių judėtų šito keliu, o judėtų, per tas upes, nes Liubekas, reiškia, jisai, čia tie vandenys susisiekia tam tikroje vietoje, reiškia, ir galima vandenį, ne su dideliais laivais, bet tokiais nedideliais laiveliais, čia galima irgi apeiti Danijos sąsiaurius. Ir aišku, čia Danija būtinai jos turi kontroliuoti, kad tik tai neišauktų, neatsirastų kylio kanalas kitaip. Nes jeigu atsiranda kylio kanalas, tada Danų pagrindinis uždarbis iš zundo mokesčių dingsta. Danų ir švedų konkurencija užprogramuota. Ir jinai galėjo labai greitai pasibaigti, bet reiškia, visos jūrinės valstybės dėjo didelės pastangas, kad Danai, būdami silpnesni, neišnyktų. Nes jeigu švedai viską užvaldytų, tada jau būtų labai sunku ką nors daryti. Tai jie visą laiką pasistengdavo palikti laisvus vartelius. Aha. Ir apgindavo Danus, kai jau būdavo labai blogai. Šalia švedų yra dar vienas įdomus žaidėjas, kuris gali dar labiau subalamutinti mūsų klausytojus, Hanoverio žemės, kur fiurstas yra to pačiu ir Anglijos karalius. Taip, ir čia vat yra toksai daiktas, kad reiškia tas Hanoveris kartu su Anglija, jisai sudaro gana didelę reiškia teritoriją ir tiesą sakant, tie valdovai daugiau mėgdavo būti šitoj daly negu pačioj Anglijai. Ta prasme, jie labai čia gerai buvo, karaliaus titulas ir visa kita, bet reiškia. Kalba vokiškai. Ir kalba, bet jie tiesiog čia gerai jautėsi, nes ten reikia neužmiršti, kad Anglijoje vis tik didelę reikšmę dar turi ten parlamentas. Ir tas karalius, ta konstitucinė tokia monarchija, jinai nėra tokia jiems maloni, jie savo žemėse daug tvirčiau laikosi. Ir čia gal ir patiem anglam labai gerai, dėl to, kad tokiu būdu tas valdovas nesiekia įveikti visai parlamentą. Ta prasme, silpno valdovo jam reikia, bet reikia, kad būtų. Bet Anglijai tai yra kažkoks svertas tvarkytis reikalus žemyninėje Europoje?
šitos Honolulu žemės. Kadangi jų užduotis yra laikyti pusiausvyrą, tai jie ne tik tai čia per Hanoverio teritoriją, bet taip pat ir su kitom kunigaikštystėm, mesdami vairius ryšius ir visokias vedybas, jie išlaiko visam šitam, sakykime, šiaurės vakarų regionui didelę įtaką. Ir tarkime, kada jiems reikės kariauti, pavyzdžiui, su amerikiečių revoliucija, taip vadinama, tai jie sugeba pasamdyti labai daug vokiečių. Vokiečių labai daug tenai pas juos kariauja, kadangi anglai moka pinigus, o tos kariuomenės neturi iš ko išlaikytų kariuomenių, tie savininkai arba tie kunigaikščiai. Ir tokiu būdu, reiškia, čia tas jų buvimas duoda jiem tam tikros didelės naudos, bet ko anglai labai bijo, tai įsivelti kažkokius didelius vidinius karus. Tai jie va šitoj vietoj stengiasi laikyti šone arba pereiti silpnesniojo pusę, kad išlaikyti tam tikrą pusiausvyrą. Tai va, čia tokia įdomi mintis yra, kad anglai turi pinigų, turi už ką susimokėti, bet patys tingi daryti. Šitą mintį jūs esu girdėjęs, pavyzdžiui, pasakojame apie tai, kad grūdų kaina Europoje kažkokiu metu stipriai šoktelėjo dėl to, kad turtingosios šalis atradusios naująjį pasaulį. Nu, pagalvoju, kad mes turim pinigų, mes nenorėsim dirbti šito darbo, kažkas už mus jį turėtų padaryti. Ir tai buvo Lenkijos, pavyzdžiui, šansas užsidirbti pinigų iš grūdų. Jo taip, nu, kita vertus, kaip sakyti, jeigu žmonės susiję, jeigu valstybė susijusi su prekyba ir su amatais, tai jinai visą laiką labai skaičiuos, ką daryti ir ko nedaryti. Nes jeigu nusipirkti yra pigiau negu gaminti, tai tada verta pirkti. Nu gerai, bet gerai, čia dar vienas mano toks kontra iškart klausimas. Anglija laivų šalis, kuriai reikia būrių, reikia lynų, tų virvių ten ir visa kita. Reikia vadinamo laivinio miško. Ir kanapių jiems labai reikia. Tiem. Ir jie priima sprendimą neauginti kanapių ir pirkti jas iš Rusijos. Bet Rusija yra žaidėjas politikoje, prieš kurį tau gali tekti kariauti, jeigu tu esi priklausomas nuo... Vat šitoje vietoje, tose paskaičiavimuose kartais atsitinka paskaičiavimas, kad mums gerai yra turėti ten dujotiekį su Rusija ir po to mes nebegalim turėti, kaip čia pasakyti, erdvės laisviems sprendimams politikoje. Todėl visą laiką Britanija 18 amžiaus sieks, kad Rusija per daug neįsigalėtų. Ta prasme, palaikyti reikalingą dydį. Kad ir jiem gerai būtų, ir kad jie per daug neįsišoktų. Nes anglams, ko reikia apie kiekvienai valstybei, kad ir kolonializmo laikotarpį, nes galvoja, kad tikslas kolonializmo laikotarpį ir užgrobti kažkokias žemės. Nu, jos visiškai niekam neįdomės. Teritorijų yra daug. Nu, smagu parodyti ant žemėlapio, ten prisisekti herbą kažkokį, bet esminis dalykas, dėl ko tai daroma, dėl naudos. Ir ko reikalinga tai metropolijai. Metropolijai reikia pigių žaliavų ir galimybės pardavinėti savo produkciją. Jeigu tą turi ekonomiką klesti, nes pigiai gauna, reiškia, tai dėl to tas pasivyksta dabar, reiškia, Rusijoje ir dabar jau nebevyksta, bet vyko ne taip senai, ir Kinijoje. Nes būtent tokios šalis, reiškia, jos leidžia daugiau uždirbti. Tai tas rytų Europos valstybių buvimas vakarų valstybėm yra būtinas. Jie be to negali gyventi. Negali klestėti. Bet gal anglai geriau susiskaičiavo, negu šiais laikais susiskaičiavo, nes po to vis tiek pasikeičia tas svarstyklių balansas ir gaunasi taip, kad tai, kas buvo naudinga tau, pasidaro tai, be ko tu gyventi negali, pasidaro priklausomybę susikuri savo. Bet, pavyzdžiui, Anglijai Rusija negrėsia tol, kol nepriartėja prie pagrindinių sąsiurių. Bet jeigu jau rusai pradėtų kištis į Danijos reikalus labai stipriai, tada juos jau statytų į vietą. Bet kadangi jie ten nelendant, tai tada viskas tvarkoja, reiškia. Lygiai tas pats yra Juodosios jūros, Viduržemio jūros regione, kurį dar visą gir nevaldė tuo metu. Čia Habsburgai. Jo, tai jie, ta prasme, čia tas anglų įsigalėjimas galutinis visose jūrose įvyksta 19 amžiuje. O kito laiko jie daugiau kontroliuoja, truputėlį mažiau svarbius tokius prekybos kelius. Ten bus šiaurės kare toks momentas, kada anglai bus tokia teorija netikimybė, kad anglų laivynas gali susikauti su rusų laivynu, bet jinai bus tokia teorija ir mes kalbėsim apie tai atskiroje serijoje turbūt, ne? Jo, tai čia tada, kai pamato, kad Rusija jau pradeda palaušti švedus, tada anglai įsikiš. O tie tiesiog pamatys. Lygiai taip pat, kada danai... It's all about balance. Jo, ir nes kada, pavyzdžiui, švedai tiek sustiprėja, kad danus visai prispaudžia prie sienos, tada atplaukia anglų laivynas. Vat mes neleisim. Nes mes norim plaukioti po Baltijos jūrą ir dalintis prekybos teikiamais žavesiais.
o nenorim viską pirkti iš tarpininkų Švedijos. Nu, čia tokie vat yra dalykai ir čia yra jų tokia ypatybė, kad jie visą laiką savo užsienio politiką sieja su ekonomika. Visą laiką. Nebuvo taip, kad daroma, paskui žiūrėsim. Tai čia taip niekas nevyksta. Toks, pagrindinis prioritetas yra ekonomika. Išskaičiavimas. Grynas išskaičiavimas. Ne? Toks... Nu, tas skaičiavimas gal yra, dominuoja. Nes, pavyzdžiui, juk ten, nu, aš nežinau, kokiam nors šaltajame kare amerikiečiai daug dalykų darė, kurie neapsimoka, bet kuriuos reikia daryti dėl to, kad kare yra svarbu ir garbė, ir moralė, ir idėja, kurią mes nešame, ne? O Europa gal yra tokia pragmatiškesnė, jinai yra pradedanti ne nuo to, ne nuo idėjos, o nuo... Nu, anglosaksam iš vis būdingas pirma galvojimas, paskui darymas. Ir toksai šaltas paskaičiavimas, tai jiem čia būdinga. Čia yra, aš sakėjim, 19 amžiaus knygos, kur taip ir parašyta, kad yra lotynų pasaulis, reiškia, arba romanų pasaulis, kurie vadovavosi jausmais ir vat šalto proto, reiškia, kažkokie tai britai. Ir šitas posakis, aišku, jis vėlyvesnis yra, kad Britanija neturi nei draugų, nei priešų, jin turi interesus. Tai čia, aišku, yra taip, nu, jau, taip jau gal ciniškai pasakyta, nes iš tikrųjų jie truputėlį... Bet tai yra tiesos. Bet yra tiesos. Tai va, tai šitas valdymas tų vokiškų žemių, jisai ir galimybė buvo jiems, ir tuo pačiu problema. Nes jeigu tos valstybės įstraukė kažkokį karą, tai tada ir Anglija patenka, nu, Britanija, Jungtinė karalystė į tą reikalą patenka. Tai va, gal judam tada toliau. Gerai, tai judam prie pagrindinio vis dėlto žaidėjo, prie Austrijos ir keliamės į Vienos Versalį. Pasakysit porą žodžių apie šitos gražius rūmus. Na, šitie tai pastatai... Bandymas pamėgdžioti, ne, Versalį. Čia yra ir bandymas pamėgdžioti, ir kita vertus, na, reikia, norint laimėti kažkokio regioninio lyderio statusą, arba šiuo atveju, pretenduojant į vyriausią padėti visoje Vokiečių imperijoje, reikėjo monumentalių didžiulių statinių, kurie tą parodytų. Nu, kad vienu žodžiu, čia yra va, tikrai didelė, nes tas daro įspūdį. Jeigu nori, kad tave laikytų karaliumi, turi elgtis kaip karalius. Tu turi elgtis, tu turi atrodyti, tu turi konkuruoti, tu turi pasiūlyti. Ir šitas įvaizdis, kurį čia labai išvystė Liudvikas 14, jisai buvo priimamas ir visose kitose dvaruose. Ta prasme, Paryžius diktavo madas. Na, o atsižvelgiant, reiškia, į Austrijos šitos centrus, tai pati Austrija, kas įdomu, kad jinai yra labai sudaryta iš daug įvairių dalių. Ir kai mes ten sakėm 2000 valdų, nors 200 valstybių, reiškia, tai nu, čia tas sparnuotas pasakymas, nes jos nėra visiškai savarankiškos, tai, pavyzdžiui, pati Austrija susideda iš skirtingų dalių ir kiekviena dalis turi savo atskirą parlamentą. Nu, palaukite, aukštutinė, būtinai... žemutinė Austrija, Tirolis, reiškiasi, va, tai aš nekalbu apie Vengrijos karalystę, čia pati Austrija susideda iš tokių dalių. Jo sudėtis nedaug skiriasi nuo Šveicarijos. Tik skirtumas tas, kad Šveicarijos kantonas yra kaip ir aukščiau už federalinio valdžio, pas jos yra jau tas imperatorius jau kaip moralinis. Ir tai dar jo, to reiškia, Habsburgų monarchijos viduje mes dar galime išskirti, reiškia, tokias svarbias sudėtinės dalis, kurios netautinį požiūrį yra visiškai nevokiškos. Na, tai reikėtų turbūt pasakyti, kad yra, na, Čekijos karalystė visų pirma. Tai šita čia va, Čekijos, šiek tiek, va, taip, tai ta Čekijos karalystė sudaro iš esmės trys sudėtinės dalys. Tai yra Bohemija, nu, tai dabartinė Čekija, taip galima pasakyti. Silezija, tai yra tos žemės, dėl ko jie paskui kariau su Prūsija ir kas dabar dalim priklauso Lenkijai šitą teritoriją. Ir Moravija, nu, Moravija ir šiandien yra Moravija, yra Čekijos valstybės sudėtinė dalis. Tai yra Bohemija ir Moravija. Na, o tai, kas Slovakija, pavyzdžiui, yra, tai jau priklauso Vengrijos karalystė. Dėl to jos niekada nieko bendro neturėjo. Čekoslovakijai, Čekija su Slovakija nieko bendro neturėjo. A ne? Visiškai. Slovakija yra Vengrija. Buvo Vengrijos karalystė sudėtinė dalis. Tai ten va. Jau pirmo pasaulinio dabar... karo pabaigos reikalai, bet profesoriu, jūs čia paaiškinkit žmonėm vieną labai svarbų dalyką. Žiūrėkit, va čia va yra raudona linija apibrėžta Šventosios Romos imperija, visa ta imperija, o čia geltonai yra Habsburgai ir jie... Pavyzdžiui, va ta Bohemija, Silezija, Austrija priklauso imperijai, taip. O va kas už šitos linijos jau nebepriklauso, jau čia yra grinai Habsburgų valdos. Kaip čia yra va šitas dvigubas kažkoks sunkiai suvokiamas daiktas? Nu, va čia yra tradicijos reikšmė. Reiškia, jeigu yra tokias tradicinės sienos, tai yra laikomas, jos yra teisingos, nejudinamos ir taip toliau. Ir čia, jeigu turi tokias žemės, tada tu esi žaidėjęs Romos imperijai renkant imperatorių arba turint tam tikrą statusą,
o Vengrija jinai niekada nepriklausė vokiečių tautai ir vokiečių tai imperijai. Jinai visą laiką buvo atskira karalystė. Bet kadangi taip gavosi, kad reiškiasi juos varšus vengrus 16 amžiai užvaldė Osmanų imperiją, tai liko tik tai nedidelė dalis tos Vengrijos ir tada ta Vengrija gynė nuo kitatikių, reiškiasi vokiečių imperiją ir užmiršo išeiti, kaip dažniausiai atsitinka, reiškia. Ir realiai paskui tie patys Habsburgai, jie turėjo, buvo ir Austrijos valdovai ir tuo pačiu metu buvo Vengrijos karaliai. Toks dvigubas jų pavaldumas. Bet tai čia buvo... Karunacija atskirai vyksta. Jo. Vienoje karunacija atskirai Vengrijoje. Bet reiškia, nes Vengrija yra didžiulė. Nes daug kas galvoja, kad tuo metinė Vengrija tai yra dabartinė Vengrija. Tai nieko panašaus. Vengrija yra didžiulė. Vengrijos karalystė, jinai apima ne tik tai, sakykime, didelę dalį dabartinės. Jo, nu tai Transilvanija, pavyzdžiui. Tai čia yra, nu kaip ten bebūtų, reiškia, yra dabar Rumunijos didelė dalis. Ir aišku, ten toliau gyvena Vengrai ir ten jų santykiai nėra patys geriausi. Įtampos iki šios dienos ir labai rimtos yra. Nes Vengrai laiko, kad tai yra Vengrijos karalystės dalis. Bet Vengrijai priklauso ir tokios žemės, kaip Slavonija, pavyzdžiui, kur yra Slovakija, šita Slovenija dabar, reiškia. Ir ten atskirais atvejais priklausė gabalas Serbijos ir Banatas vadinamasis, reiškia, iš ko paskui atsirado irgi Serbijos karalystės sudėtinė dalis. Ir Valakijos čia tokios dalis, o paskui dar patenka ir Šiaurės Italijos žemės, nu, kurios jau nei ten imperijos dalis, nei iš vis ten, reiškia, tik tai atskiros kažkokios tai dalis. Nu, Venecija, pavyzdžiui, iš vis nepriklausoma valstybė iki Napoleono laikų. Ir Venecijo, tai čia ne šiaip savo Venetos rytis, reiškia, kur yra, bet yra ir visas viduržemio jūros rytinis pakraštys. Tai ir paskui tos kitos visos žemės, kurios, reiškia, Italijos, tos atskiros karalystės arba tos, reiškia, mažesnės valdos, atskiriai miestai, kurie yra, jie irgi paskui pateks į Habsburgų valdą, bet jie nėra imperijos dalis. Bet čia, vat, kai mes kalbėjom apie Ispanijos įpėdinystės karą, po jo, vat, Habsburgams atitenka šitie gabalai, apie kuriuos jūs dabar kalbate, ne? Taip. Bet jie nėra imperijos dalis. Bet jie nėra imperijos dalis. Jie priklauso Habsburgams, priklauso va tai daliai, kuri yra tik tai jų. Ir čia dabar iškyla esminis šitos valstybės prieštaravimas. Kuo daugiau šita valstybė užkariauja žemių rytuose, silpstant Osmanų imperijai, tuo jinai mažiau lieka vokiška. Tuo mažiau tas žemės kažkas tai jungia, reiškia, bet ką jie duoda? Tai jie duoda tai, kad ten nėra muitų vidui, vykstosi tam tikra prasme prekyba, apgina juos nuo Osmanų imperijos, vystymusi sąlygos yra iš esmės geresnės ir tokiu būdu, reiškia, šita imperija su savo tom naujom visom žemėm, jinai iš principo yra, nu, gėrio šaltinis. Jūs dabar kalbate apie tą imperiją, taip kaip kai kurie žmonės kalba apie dabartinį Europos Sąjungą. Tai aš tai noriu pasakyti, kad Europos Sąjungos kilmė yra iš šito darinio, visiškai. Tik jinai pati ta Šventosios Romos imperijos. Taip, Šventosios Romos imperijos daugelis principų, iš esmės, aišku, tik tai sumodernius juos, realiai yra naudojamas šiandieninėje Europos Sąjungoje, bet to niekada nepripažins prancūzai ir dar kitos šalis, kurios vokiečiuose mato priešus, reiškia, nu, arba ten tokius konkurentus labai rimtus. Ir tas, reiškia, tos imperijos veikimas, jisai pasireikšdavo per rinkimus, schema tokia, iš esmės. Schema yra. Taip. Pakomentuokit, profesoriu, tą schemą. Nu tai va, tai čia yra, kas reiškiasi, tie rinkėjai yra. Elektoriai, tie septyni elektoriai, kurie elektoriai, renka imperatorių. Jo, jie renka imperatorių. Bet yra, reiškiasi, imperijos tam tikros institucijos, kurios veikia, va, tie tos tarybos visokios, Reichs... Didelis tas Reichstagas, ten su daugybė visokiausių ten pozicijų. Jo. Ir ten tas Reichstagas, kuriame yra atstovai, iš esmės, iš visų žemių. Tai žodis Reichstagas ir šiandien naudojamas. Ir Reich reiškia imperija. Bet, pavyzdžiui, jų imperija niekada nėra absoliutinė imperija. Jinai neturi tokių absoliutizmo bruožų. Realiai tas absoliutizmas daugiau veikia tose mažuose gabaliukuose, kurie po truputį darosi nelabai maži. Nes pati imperija, jinai niekaip nepanaši absoliutinė monarchija, jinai yra tokia... Jinai yra gal netgi priešingybė absoliutinė monarchija. Nu, panašiai man primena kokį Europos parlamentą. Nu, to prasme, visus ten atstovauja, bet ten ką nors pakeist labai sudėtinga, bet visi ten kažkaip, nu, vienu žodžiu... Bet tikrai labai jinai panašiai į Europos Sąjungą. Taip, čia yra labai aiškus ryšys. Sunku jam priimti nutarimus, bet kartais priima. Bet yra vienas esminis skirtumas tarp Šventosios Romos imperijos ir Habsburgų ir dabartinės Europos Sąjungos, jie kariauja ir jie va tą
žemyninį statusą, kuriame gal net ir galinėjasi su Prancūzija dėl dominavimo, žemynė išsikovoja kariaudami karą prieš osmanus. Ir sukariaudami sėkmingai. 18 amžiaus pradžia yra jų pergalių serija, tuo metu, kai Petras važiuoja ten per visą Europą, jis tik tais ir klauso, kaip Austrai imperinė armija, surinkta iš visos imperijos, ne, laimi pergalį vieną po kitos. Tai šitas karas šitas, juos iškelia. Jisai juos išlaiko. Jinai iki galo neišnyksta ta imperija, kadangi šitoj vietoj suveikia. Nes tada reiškia... Jūs sakot, kad Europos Sąjungoje reikės karo, kad jinai galėtų išlikti? Na, aš kažkada esu pasakęs tokią mintį, bet čia dar labai senai, kad arba Europos Sąjunga taps imperija, arba jos neliks. Tai čia labai žiaurus pasakymas, bet kažkuria prasme taip ir yra. Nes jeigu jinai nesugeba turėti veiksmingos valdymo sistemos, jinai nu, anksčiau ir vėliau priešų tie prieštaravimai bus išnaudoti. Ta prasme, nu čia ypatingai tas liberum veto, kuris yra šiandien, bet jau aš dabar girdžiu balsus, kad jau gal reikėtų iš Vengrų atimti teisę ant balsų. Yra dabar projektas, reiškia, vokiečių, prancūzų, kad galbūt vis tik balsų dauguma ten reiktų spręsti, arba tos didžiosios valstybės Europos turėtų daugiau balsų. Nu, ta prasme, turi kažkas keistis. Turi atsirasti veiksminga valdžia. Nes taip. Dabar, pavyzdžiui, yra tokia problema, kad norint kažką prijungti prie Europos Sąjungos, nu vis tiek atsiras, kas bus prieš. Nu, kokia nors viena, vat, kaip Makedonijos atveju reiškiasi bulgarai, sako, tai turi rašyti konstituciją, kad jie yra bulgarai. Nu, tai kas tau užrašyti tokius daiktus? Nu, bet reiškia, yra toks reikalavimas ir viskas. Reiškia. Arba graikai reikalavo, kad Makedonija nesivadintų Makedonija, o Šiaurės Makedonija. Ir jie tą padarė. Nes kitaip negali gauti Graikijos balso Europos Sąjungos priėmimo byloj. Tai čia yra tokie dalykai. Čia, tas... Tai čia yra silpnumas. Taip. Bet kita vertus, reiškia, kas yra gerai, kad šita imperija, jinai palaiko kažkokius bendrus vardiklius ir tie žmonės, nu, kažkaip tai gyvena vis tiek stabiliai. Tų karų viduj seniau visai nebūdavo. 18 amžiuje prasideda vidaus karai, bet tie vidaus karai dažniausiai turi formą, vidus tai yra tų valstybėlių tarpusavio karas. Bet išoriškai dažniausiai vyksta kalba dėl paveldėjimo. Nu, tu prasme, tai visai viduramžiškų kažkokių tokių klausimų, štai tie dominuoja įpėdinystės karai, va tie taip ir vadinasi. Tai aš dar tik tai noriu grįžti prie šito svarbaus regiono, kur vyksta čia iš esmės Vengrijos karalystės plėtimas vyksta šito vietoj. Jis, tie laimėti karai, leidžia tai Vokietijai išlikti kaip tokiai. Nes jeigu jūs matote žemėlapį, tai nu, buvo labai arti tie osmanai. Nu, tai jie... osmanėgi buvo praktiškai jau tokia buferinė šalis tarp krikščionybės. Viskas osmanų čia. Jo, ir dabar jie po truputėlį tas teritorijas atsikariauja ir tada ta veikia, funkcionuoja ta sistema. Na ir pavyzdžiui, jinai ne tik tai veikia rytuose, bet jinai veikia ir vakaruose. O aš norėčiau grįžti prie, reiškia, Austrijos Niderlandų, kurie kažkada buvo Ispanijos Niderlandais, tai yra dabartinė Belgija su Luksemburgu kartu paėmus ir dar truputėlį didesnė. Tai šitą teritoriją, reiškia, kadangi jie su prancūzais tikrai yra nedraugai tuo metu, yra labai konkuruojančios jėgos, tai jie, pavyzdžiui, išvysto savo inžinierinės mokyklas. Ir nu, toks įdomus dalykas, kad šito regiono inžinieriai buvo vieni geriausių pasaulyje, vieni pačių geriausių pasaulyje, reiškia, bet jie fiziškai buvo, reiškia, Liežo mieste. Ir ten ta karo akademija, reiškia, jūs senesnė negu pati Belgijos valstybė, ten gerokai, reiškia. Tai va, yra tokie dalykai, bet jeigu jūs ko nors belgų paklaustumėt, tai jums belgai arba pakraipytų galvą, arba labai nemaloniai apie tai atsilieptų. Tai iš nežinojimo ar iš nenorėjimo? Vienas kitam netrukdo. Vienas kitam netrukdo. Gerai. Taigi dabar... Tai žodžiu, karas jiems leidžia... vadovauti šitą imperiją Habsburgams. Taip. Bet dabar, jeigu pažiūrėsite, tai mes jau apie tos karalius šiek tiek kalbėjom. Leopoldas yra tas, kuris kariauja Ispanijos įpėdinysės kare, po to pereina jo titulas Karoliui ketvirtajam ir šeštajam, ane? Mhm. Bet jis nesusilaukė vaikų ir vat mes... Nesusilaukė sūnų. Atsiprašau, taip. Jo, čia esminis yra skirtumas. Jo, čia yra esminis skirtumas ir jisai jų negali susilaukti. Ir jisai pasirašo dar būdamas gyvas ten tokia pragmatinė sankcija, kad jis sugalvoja. Jis važiuoja pas kiekvieną ten bando susitarti, kad žiūrėk, aš tau duosiu čia saldainių, tu pasirašyk tą pragmatinę sankciją, kadangi aš neturiu sūnų, tegul bus imperatorė mano dukra, Marija Terezė. Jis tarsi buvo susitaręs, bet kai numirs, visi tie susitarimai nieko nebereikš. Ir nu, čia šalia yra Hohenzollernų dinastija, taip. Kuri yra iš mūsų Prūsijos. Taip.
jinai yra iš tikrųjų pas mus iš mūsų Prūsijos. Tas, sakykime, apsijungimas Brandenburgo su Prūsija įvyksta 1618 metais. Atrakit, ko lietuviai labai mažai žino apie tokius dalykus, nes tai yra nu, mums svarbus dalykai, kadangi apsijungimas Prūsijos ir Brandenburgo mūsų Klaipėdo kraštą tiesiog liečiantis įvykiai. Nes mūsų galvose mes save tapatinam su Lietuvos didžiaja kunigaikštystė, o ne su mažai Lietuva ir ne su Prūsija. Nu ten yra mūsų gabalas, nu ten yra mūsų, nežinau, Donelaitis, Rėza, mūsų istorijos. Taip, taip, viskas vyksta tenai. Ir tas Brandenburgas ir Prūsija, jisai yra, reiškia, iš karto mirties nuosprendais Lenkų žemėms, kurios yra tarp jų. Va čia, čia buvo, nu, labai nekas. Ir tuo metu, gi Prūsija yra vasalė Lenkijos. Taip. Bet jinai iš vasalės? Ne, jinai ilgai išbuvo. Jinai praktiškai pabėgo tik 1660 metais. Jo. Tai bet mes gal prie Prūsijos atskirai. Prie Prūsijos atskirai, bet, bet va šitas Friedrichas, tai jisgi karūnuojasi pirmoji Prūsijos karaliumi. Bet va čia koks įdomus dalykas. Kodėl? Todėl, kad Prūsija nėra imperijos dalis. Jam, jam imperatorius leidžia karūnuotis mainais už pagalbą kare su Prancūzija. Taip. Va toks yra dalykas ir tokiu būdu iš esmės Austrija pasidaro savo konkurentą. Nes jisai vienu atveju yra kaip Vokietijos, reiškia, imperijos narys, kitu atveju kaip nepriklausomas karalius. Bet tiesiog imperatoriai yra jie reikalingi, kaip turintis neblogą kariuomenę? Nu, jis neturi kitų variantų. Jeigu imperatorius nori ką nors daryti, jis turi kažkam pažadėti, nu kažkas tai turi remti, reiškia. Nes jeigu jisai vien tik taip pat savim rūpintis, jo nieks nerems, jisai nėra pajėgus remiantis vien tik savo tiesiogiai valdomomis žemėmis, ką nors nuveikti, tuo labiau, kad Vengrijos karalystės lojalumas yra visą laiką labai labai kvestionuojamas. Nes visi priešai, norėdami pakenkti, sukelia kokią nors ten sukilimą maištą arba dar ką nors, o tą nesunku padaryti, nes Vengrija didelė. Reiškia, Vengrija, pačių Vengrų gyvenamos teritorijos nėra labai didelės, bet yra daug tokių, sakykim, Vengrų didikų, kurie turi plačias valdas tose kitom kalbom kalbančiose teritorijose, tame tarpe Balkanose, reiškia, ir jie tenai tie, jie ten konsoliduoja jėgas. Ir jeigu Vengrų sukeli prieš Austrus, tai jie yra dideliai bėdoja. O tą netaip sunku yra padaryti ir nekartai yra atsitikę, kad tai buvo. Tai va čia yra tas pavyzdys, kaip tai reiškia tos valstybės sudarytos iš skirtingų visiškai kalbų, kultūrų ir tradicijų, nu jos yra silpnos. Ir visą laiką toj vietoj gali vykti skilimas arba jai pakenkimas. Tai va čia yra tokia jos reiškia jo tokia silpnybė. Ir va dabar, kada mes kalbam apie tą daiktą, kas vadinasi Austrijos įpėdinystės karu, tai štai tas Karlis VI, jis iš tikrųjų kaip ir užtikrina sėkmingą paveldimą per motišką liniją, kadangi Marija Tereza demonstruoja valstybininkės gebėjimus. Taip, jinai nuvažiuoja pas vengrus, pasiemusi savo vaiką. Tai čia jau apie tai kalbėsim, čia bus didelės bėdos valanda, reiškia. Bet šiaip iš principo yra, Habsburgų yra ir daugiau. Ir giminystės ryšių jie turi su visą pasauliu, jeigu taip galima pasakyti. Ir kada iš tikrųjų miršta Karolis, reiškia, Karolis VI, tai tada tas reikalas, nesvarbu, ką visi pažadėjo, jisai iškyla iš naujo, nes atsiranda pretendentų. Pretendentai sako, o pagal galiojant šios imperijos įstatymus turi paveldėti vyriškos giminės ir čia vat, mes turime bavarų pretendentus. Ir dar turime Friedrichą. Ir dar turime Friedrichą, kuris... Ar čia visai netinka šitą istoriją, bet jis taigi šitas, naudojasi šitą situaciją? Jisai naudojasi, jisai yra cynikas, jisai yra, reiškia, tas vat, valstybės intereso toksai nuriškiausias atstovas šitam krašte. Tik tai jisai nėra pretendentas, tai jisai šitoj vietoj labai gerai paremė, reiškia, Bavarijos kandidatą. Ir Silezijos karai yra du Silezijos karai ir dar 7 metų karas, nu, kur vyksta dėl Silezijos tarsi karas, bet ten taip. Iš tikrųjų dėl ko vyksta kova, kasgi bus imperatorius. Nes Karolis Albertas, reiškia, jisai visai rimtas yra pretendentas mūsų šitoje vietoje ir jisai mano, kad jisai galėtų būti imperatoriumi, tiesą sakant, jam pavyksta. Jis... Karolis Albertas, tai čia yra Bavarija. Bavarijos, jo, Taip. Nu, palaukite, profesoriau, čia dabar jau daug labai upelių į vieną vietą susi. Žodžiu, didelio karo išvakarėse taip atrodo Šventosios Romos imperija, taip atrodo Habsburgų valdos, kuriuose viskas atrodo čia taip pakankamai stipriai ir galingai, bet netrukus įvyks didelis sprogimas. Mes keliaujame į Silezijos karus. Tai didelio karo išvakarės ir karą pradeda klastingasis Friedrichas II.
Jo, Friedrichas, jisai, reiškia, yra toks, kaip sakiau, cinikas pakankamai jo, ir jisai supranta, kad Prūsija, kuri gavo neblogus priaugo, sakykime, ankstesnių valdovų metu, išvengia kažkokio sutraiškimo. Turi paruoštą tėvo armiją. Jis ne tik tai tėvo armija, bet dar pats neblogai prie to padirbėjo, nes nors tėvo labai nekenčia tam tikrai, jų yra didžiulis konfliktas, nu, bet tai, apie tai kalbėsim, kada apie vidinius dalykus. Šitoj vietoj jis tęsia tėvo politiką. Tai prasme, stiprina finansus ir kariuomenę. Ir jam, aišku, reikia ką nors atimti. Jeigu apsidarysim aplinkui, nu, tai iš ko čia galima atimti? Atimti galima iš mūsų, bet čia Rusija stebi, kad nieko neįvyktų, reiškia. Nu, ką atimti tenai, nelabai čia ką atims, iš vedų dar neišmesi visiškai, reiškia, ir jisai tada nakrypsta jo žvilgsnis į Sileziją. O Silezija yra labai svarbi teritorija, kalnuota pakankamai teritorija, kuri yra labai daug naudingų iškasenų. Ekonomiškai svarbi. Ekonomiškai labai svarbus daiktas, na ir tokiu būdu, reiškia, jam reikia kažkaip tai dabar sugalvoti, kaip čia padaryti. Nu, ir tada paskatina Bavarus, reiškia, kurie ten turi kaip ir galimybės pretenduoti į tą imperatoriaus pusę. Na, o reikia neužmiršti, kad prancūzams šitas karas taip pat labai įdomus. Dėl to, kad prancūzams tiesiog yra Habsburgai konkurentai Europoje. Jo, ir jie, aišku, galvoja, kaip jom praplėsti teritoriją, kaip matot, šalia Prancūzijos ir Austram priklausantis Niderlandai. Tai jie tokiu būdu, reiškia, galėtų tikėti su šitą teritoriją užimti, kas Prancūzijai sudarytų sąlygas dalyvauti tam upių prekyboje visoje. Ir šiaip yra, Niderlandai yra labai turtingas kraštas, tiek Belgai, tiek dabartinė Belgija, tiek pietinė, tiek šiaurinė, tiek katalikiška dalis, tiek šiaurinė. Ir aišku, jiems čia skanus kasnis, tai jie paremia Bavarus ir siunčia karinį kontingentą. Bet profesorius, šitoje vietoje klausimas. Nu, prancūzai tai aišku, kad jie konkurentai, bet prūsai turi tokį valdovą, kuris sugalvojo, bet prieš Habsburgus yra ir Bavarai, ir Saksai taip pat. Bavarai iš tikrųjų yra labai įdomi žemė, kuri yra tarsi tarp Prancūzijos ir Vokietijos, jeigu tai būtų galima pasakyti. Tais laikais, aišku, jie neturi čia bendros sienos ir taip toliau, bet Bavarai jie kultūriškai, jie yra truputėlį arčiau prancūzų dažnai negu anglosaksų pasaulio. Kodėl? Nu, taip yra. Ir kad dėl to, kad katalikai, kad tiesiog jie visą laiką save išskiria. Bavarai turi didžiausią tą tokią savarankiškumo jausmą ir šiandien tas yra. Ir jie turi tokį požiūrį iš viršaus, ypatingai prūsus. Ir, pavyzdžiui, va tie, kur pas mus vadina Prūsija, čia Vokietija, nu, klausykit, Vokietija visą laiką į Prūsiją žiūrėjo kaip kažkokį atsilikusį rytų kraštą, kuriame galioja kažkokį barbariški statymai. Toks požiūris visada buvo iš viršaus. Dėl to, kad, reiškia, jie turėjo ir tai buvo suvokiama dėl žemės ūkio struktūros, už tai, kad Prūsijai, nu, kaip sako, į rytus nuo Elbės. Į rytus nuo Elbės, reiškia, buvo baudžiavo santykiai išlikę. Ir ten visi žmonės buvo nelaisvi, o tie, kurie buvo bajorai, tai jie buvo valdovai. Nu, tokie gan tironiški, reiškia, nu, skiriasi tas kalbėjimo maniera, kalba net skiriasi vokiečių. Ten skirtingos tarmės yra, bet reiškia, tas yra skirtumas labai akivaizdus. Ir čia tos kitos žemės, vakarinės žemės, jos jautės tam tikrą pranašumą, reiškia, ir jos labai tikėjosi, kad galėtų jos čia sustiprėti. O kadangi, reiškia, Austrija smarkiai pasistumė į rytus, tai jie šitoj vietoj mano, kad jie tada ko gero ir galėtų į tos rytus ir keliauti, o čia paliktų jiems vadovauti. Ir jie tokiu būdu, reiškiasi, nu, turi tą ambiciją, turi, sakykime, tokių dinastinių argumentų, nu, kadangi ten išmiršta vyriška giminė, tai tada sako, tada Habsburgus pastumti. Tai, taip, tai jie nu, jos nori stumti, reiškia. Ir čia tada prisideda ir kiti, ir Saksonija prisideda prie šito keisto žygio, nors iš tikrųjų Saksonijos interesas, na visi tikisi, ką nors ten suvalgyti ir nukasti. Žodžiu, čia buvo proga tiesiog Austriją sudoroti dėl to, kad... Taip. Na ir va čia tada įvyksta tas esminis dalykas, kad ta sunkia valanda, kada praktiškai visa Austrija yra užimta priešo kariuomenių, nes šia koalicija yra rimta, sąjungininkų beveik nėra. Vien Prancūzijos dalyvavimas šitoj pusėje yra didelė problema, o čia dar yra tokios valstybės kaip Rusija, Saksonija, Bavarija. Tai Austrai neturi tiesą sakant ką daryti ir tada ta Marija Teresa padaro tą keistą daiktą, nes jau Vengrai pasiruošia sukilti prieš Austrus. Jiems irgi proga. Jiems irgi proga. Ir jinai tada nuvyksta į tą jų parlamentą, reiškia, su vaiku ant rankų. Jozefu ant rankų, reiškia, ir sako, ponai bajorai, prašau jūsų apsaugos, kaip Vengrijos karalienė. Ir čia pataiko, žinai, tą
riterystės pagrindą. Jo, kažkaip garbė, orumas. Ne, nu tu turi ginti, nes jie yra priesaikas davę, jie turi ginti ir čia toks tiesioginis pavojus, kad reiškia prieš ją vat, sukilo ir jie kaip dabar turi ginti ir tada vengrai vietoj to, kad kautis prieš austrus, jie ateina jiems į pagalbą ir tas ateimas yra jiems toks išsigelbėjimas tam tikrą prasme ir tada, reiškia, sugeba jie na, atsilaikyti. Atsilaikyti. Silezijos nepaisant to, Bavarijos reiškiasi, valdovas Karolis Albertas yra koronuojamas imperatorium. Įvyksta. Tas, tuo metu taip. Įvyksta, bet neilgai jis išsilaiko, todėl kad, reiškiasi, austrų kariuomenė užpuola Bavariją tiesiogiai. Jų atsakomasis žygis yra į Bavariją tiesiai. Va šičia ir matosi jisai. Jo, ir tada tas smūgis nu, priverčia, jisai tada sako, palikit Bavariją, aš atsisakau imperatorius. Grįžti. Ir taip Marija Tereza apgynė savo valdžią. Savo kaip imperatorės statusą, nors Silezija prarado. Nu tai jau čia jau kaip sakant, buvo antras klausimas Silezija, bet jie kaip įsivaizdavo, prarado laikinai. Manydami, kad nu, tai čia gal biški, bet po mes sustiprėsim, Bavarai daugiau nebepuls, mes užmėgsim su jais stiprius ryšius ir mes tais prūsokiai susitvarkysim. Ir dėl to bus naujas karas, jis taip ir vadinsis, Austrijos įpėdinystės karas, kuris truks ilgiau negu Silezijos. Nu tai šitą, jie vadinasi antrasis paties... Silezijos karas, jisai iš tikrųjų yra tesinys to paties karo. Bet kas yra gerai austrams, kad jų pagerėja šiek tiek situacija, todėl kad jau Bavarija čianai iš esmės nebedalyvauja ir Saksonija perina į Austrijos pusę. Tai čia yra jų pasikeitusios sąlygos ir jie bando labai sunkiose kovose, reiškia, čia Čekijos teritorijoje tas karas iš esmės vyksta, reiškia, jis nu, ir ne. Praga yra apsupama. Tai jo, Praga apsupama ir jie vienu žodžiu, kaip sakyt, nu nepaėgė jie tos Silezijos atkariauti. Supranta, kad be sąjungininkų, didesnių sąjungininkų, be didesnės koalicijos, jie laimėti negalės. Jie tada pradeda ieškoti, kas galėtų juos paremti. Ir čia, pavyzdžiui, atsiranda tokios draugystės tarp Austrijos ir Rusijos. Nu, jie kartu kariauja prieš Osmanų imperiją, tai tokiu būdu, reiškia, derina savo veiksmus. Ir čia ieško, kas galėtų jiem padėti. Vat Saksonijoje nepasisekė, nes jeigu pirmam Silezijos kare Saksonija, reiškia, jinai yra, na, kaip čia pasakyti, jinai yra vienoj pusėje, dabar jie perina į kitą pusę. Ir Prūsijos pusėje dabar... Ir jis laik nepataiko. Jo, ir dabar Prūsiai žygiuoja per juos, ten daro su jais, ką nori. Ką nori daro, tai tas Kionigšteinas ir atsilaiko, reiškia, Kionigšteino tvirtovė, kuri ten toks plokščiakalnis ir ten valstybės išda laikydavo, reiškia. Nu, ta prasme, aplinkui viską užima, bet to kalno ne. Bet tai Saksonija tuo metu yra unijoje su mumis. Taip. Tai čia... turėtų kažkaip kažkokiu kampu liesti mūsų karaliaus tėvonyje yra terrorizuojama. Aš ieškojau čia paveiksliukų tokiam pristatymui ir bandžiau rasti tokį žemėlapį, kur būtų parodytos Vietinų valdos, kad būtų Lietuva, Lenkija ir Saksonija. Ir labai sunkiai yra daug tokį bendrą. Aiškia, sąmoniai nėra net tų, kurie piešia žemėlapius, kad nu, to paties valdovo valdomų valdų žemėlapis. Ne, čia tie. Ten yra... Čia tie. Ir tas va, toks atskirimas, jisai man visą laiką keistas. Nu vis tiek tas valdovas dalyvauja. Aišku, mūsų kariuomenė teoriškai turėtų nedalyvauti šituose karuose, bet pasirodo dalyvauja. O čia reikia dabar apie netgi tai papasakyti. Dalyvauja? Taip, dalyvauja ir labai netgi gerai pasirodo. Gal čia tam antram Silezijos kare, aš nežinau, kiek jie čia dalyvavo, bet paskui 7 metų karo metu tai dalyvavo labai rimtai. Tai yra Lietuvos totoriai. O, kas čia per avantiūrą? Reiškia, avantiūra yra tokia, aš apie antrą Silezijos karą žinau, kad dalyvavo, bet negaliu papasakoti kiek, apie 7 metų karą gal daugiau papasakosiu, vienu žodžiu apie 1730 metus, ten tokia privati kariuomenė, reiškiasi, buvo, kaip sakyti, išparduodama, ten tie totoriai buvo ir tada Augustas antrasis, man atrodo, dar susidomėjo šito projektu. Ir jisai iš visos Saksonijos kariuomenės ėmė kurti tokius atitikmenis mūsų kariuomenės. Pas jos yra husarai, yra Lietuvos totoriai, ten, nu, vienu žodžiu, tokios sparnuoti husarai yra, janišarų, reiškiasi, muzikantai, ten 30 metų reformos, ten truko kelis metus. Nu, tai bandė sukurti. Tarp kitko, jo šitos pastangos davė neblogą rezultatą. Na ir tada, reiškiasi, į tą Saksonijos kariuomenės priklausomybę pateko ir Lietuvos totorių 2 pulkai. Ir tie pulkai, reiškia, jie ten labai gerai pasirodė, nes pasirodė va, šita lengvoji kavalerija, čia labai sėkminga.
ir paskui, aišku, buvo sustiprinta ir tie pulkai užaugdavo. Jeigu, sakykime, taikos metu ten apie 300 žmonių, tai karo metu jie ten prikaudavo virš 1000 beveik. Ir ten labai sėkmingai kariavo ir paskui tik tai pasibaigus 7 metų karui, na ne visi, bet tie mažesni pulkai grįžo ir buvo Lietuvos kariuomenės dalis, 4. Ir 5. priešakinės sargybos pulkai. Ir aš, kadangi buvau Drezdene, reiškia, ieškojo popierių, kaip ten jie aprašyti. Tai pasirodo visa susirašinėjimas vidinis ir lenkų kalba. Dokumentai lenkiškai. Tai reiškia, jos priėmė nu, visai tokius kaip tai, vat, Jozefas Bėliakas yra, reiškia, paskui Ulanas, Aleksandras, man atrodo, tai čia vat, yra tie garsieji pulkininkai, jų, kurie ten tikri pulkininkai ir netgi generolai ir totorių, reiškia, tai čia jų istorija yra aukso dalykai, kaip jie. Ir iš čia kilo žodis Ulonai. Iš čia? Iš čia. Vat, iš jų, iš Lietuvos totorių kilo pavadinimas Ulonai. Ir dar vienas dalykas, kuris keistas, reiškia, jų tautinės kepurės, kurios yra vadinamos konfederatkom, Lenkijos dabar tapatybės dalis. Nu, tai čia toks... Konfederatkės. Va, jo. Nu, tai ta prasme, konfederatka pavadinimas yra jau vėlyvesnis, reiškia, bet iš esmės, va, šitas tačia kampis arba kvadratas netgi tas viršui, tai čia yra totorių va, to nacionalinio karinio drabužio sudėtinė dalis. Ir aišku, tie žmonės grįždavo čia atgal ir jų toj sąmoniai totorių yra taip padaryta, kad jie save suvokia, reiškiasi, kad va, tas būtent karinis laipsnis, nesvarbu, kurios kariuomenės, jiems yra jų pasiekimų lygmuo. Generolas jau čia jiems yra labai svarbu. Tokia karinė tauta, jeigu taip galima pasakyti. Tai va, tai čia grįžtant prie... Bet grįžkim dabar prie... Jo, grįžtant prie Vokietijos imperijos. Tai prie Vokiečių tautos imperijos. Tai šitas antrasis karas iš esmės su pirmuoju skiriasi tik trumpom paliaubom. Ir žaidėjais. Tai va čia jo tokios buvo pasekmės. Ir jiems pavyko apsiginti, bet Silezijos jie nebeatsikariavo. Taip, Silezija bus viena iš priežasčių, dėl ko Fridrikas yra didysis turbūt, ne? Nu, nes jis vis tiek sužaidė partiją gudriai, bet mes apie jį kitą kartą tikrai bus labai kieta laida apie Prūsiją, apie 7 metų karą ir apie visus tuos dar labiau mūsų valstybę liečiančius dalykus. Žiūrėkit, profesoriu, mes pradėjom pasakojimą apie Šventosios Romos imperiją, kaip apie tokį keistą darinį, kuris toks yra, nu, tarsi neaiškus, tarsi stovi ne ant ko, bet kai atsitiko karas, kai atsitiko tikrai didelis iššūkis, jie sugebėjo atsilaikyti. Kaip jie tai padarė? Kaip veikia imperatoriškoji kariuomenė, kuri sukariavo šitame kare? Nes man atrodo, kad karas yra tas pagrindinis išbandymas, kokia tavo valstybė yra, kaip tavo ta sistema veikia. Vat atsitiko didelis karas, jeigu tu esi stiprus, tu parodysi, ką gali, jeigu tu ne, tu pralaimėsi. Jie atsilaikė. Jo, kas čia įvyko? Kokia? Šitas atsilaikymas yra pagrįstas iš tikrųjų gyventojų tam tikrom nuotaikom ir suinteresuotumu, kad situacija nesikeistų. Šitose žemėse didelę reikšmę turėjo tradicija ir kada Fridrichas, reiškia, jisai pradėjo vykdyti tokią, nu, tokią bjaurią politiką, nu, kur tiesiog siekė savo tikslų bet kokią kainą, tai jisai sukeldavo prieš save argumentus, kad jis elgėsi uzurpatorius. Uzurpatorius. Jo. Ir čia tai tradiciniai dalykai jie veikia, atsiranda neapykanta ir žmonių motivacija kovoti. Tai šito kariuomenė, tarp kitko Austrų kariuomenė neblizgėjo, nors teritorija labai didelė ir atrodė, kad čia gali mobilizuoti labai daug žmonių, bet jie taip ir nepavertė jos absoliutinę monarchiją. Ta absoliutizmo bruožas Austrijai gaus turbūt daugiau 18 amžiaus antroje pusėje, kada jie sugeba jau bent sukurti tą brandulį, tokį stiprų Habsburgų brandulį, kuriuo jau jie remiasi. Tai austrijokai, čia toks žodis geras yra. O ten ta Vengrija atskirai ir ten dar jie taip ir paliko tos lokalinius parlamentus, kurie ten buvo, dėl to jiems labai sunku buvo įvykdyti kokias nors reformas. Prūsijos karalius, įvedęs absoliutinį valdymą, galėjo su to kraštu daryti iš esmės taip, kaip manė reikalinga. Ne tai, ką nori, bet tai, ką manė, kad yra reikalinga, kad sustiprint valstybę ir jį ten rėmė šitoj vietoj. Tai Austrijai buvo be galo sunku šitos dalykus padaryti ir jinai visą laiką turėjo na, kažkokiu būdu įkalbinti, žaisti ir tai buvo jos silpnybės šaltinis, nors jėgos buvo daug. Bet kita vertus reiškia, ką jie galėdavo padaryti. Jeigu jiem pavykdavo mobilizuoti stipresnius darinius, tai Austrijai turėjo daug nacionalinių darinių. Ir tie nacionaliniai dariniai, nu, pavyzdžiui, kokie nors taip vadinamieji grenceriai, ne? Grenceriai yra pasieniečiai, čia būtų kroatai, jeigu taip visai konkrečiai. Tai tie kroatai, reiškia, jie čia buvo jų nacionaliniai dariniai, jie labai gerai kovėsi,
Ir jie, reiškia, čia jų buvo tapatybės dalis, va šita Austrijos kariuomenės padaliniai, kur, ar ten Vengrijos kariuomenės padaliniai, kuriuose, reiškia, jie išsaugo nacionalinius bruožus. Va čia toks labai ypatingas daiktas ir tai buvo jų tapatybės tam tikra dalis, nors nebuvo kaip tokios atskiros valstybės, reiškia, Kroatijos. Bet kroatai kaip tokie buvo ir paskui, reiškia, dar, kadangi Austrija visą laiką dar išlaiko ir tos titulus viduramžinius. Tai reiškia, dar yra ir tie titulai, ir nors tie žmonės gal realiai nevaldo, bet kaip titulas egzistuoja, ne ten kruatų kokie, ten aš nežinau, ką ten karalystė tuo metu turbūt turėjo, ten taip. Buvo tokių pavadinimų, reiškia. Tai tas pavadinimas, jisai sujungtas titulė, bet jis yra. Ir tada tie žmonės sako, taip, čia mūsų valdovas. Ir tada Habsburgai priversti vykdyti valstybei tokį, nu, tolerantišką politiką kažkuria prasme. Jie turi žaisti, jie rodo, kad tai mūsų žemės, mes, jūs mūsų valdiniai, reiškiasi, mes esam čia imperatoriai, mes vat, Vengrijos karaliai dabar esam. Tai, bet tas yra kartais blogai, kada reikia su tokia sukariauti vienalytę Prūsiją. Taip. Ir čia jiems būdavo pakankamai su motivacijos nėra kariai. Iš esmės, gerai, kariai atsilaikė, bet iš esmės svarstyklės, kas vadovauja imperijai, pradėjo keistis dėl to, kad iki tol Habsburgai vadovavo, Habsburgai nešė tą pirmąją vėliavą, o dabar Prūsiai tarsi pasiėmė kitą ir galiausiai viskas baigsis tuo, kad Prūsija nu, tiesiog sukurs konfederaciją Vokietijos žemė, kuriai vadovaus jau jie. Bet čia bus po daug metų. Reiškia, bet prasideda tai, vat kažkada taip, va, nuo šito momento. Tai jeigu mes matom tą, reiškia, mūsų imperiją po Vestfalijos taikos, tai mes turim dabar naują iš esmės reiškinį, tai yra imperijos narių tarpusavio karas. Ir tas karas tampa nulatiniu tokiu daiktu. Pagrindiniai, galima sakyti, Europos karai 18 amžiaus vidury yra viduje Vokiečių imperijos. Beje, 30 metų karas taip pat. Taip. Tai reiškia, imperija nebeturi to sulydančio kažkokio elemento, kuris leistų ją išlikti ir tada jau pasidaro aišku, kad jinai greičiausiai transformuosis į kažką tai naujo ir atsiranda naujai galios centrai. Vienas iš jų yra Prūsija. Apie Prūsiją kalbėsim kitą kartą. O dabar reikia sudėti taškus apie šiandien. Gal apie kariuomenę truputėlį reikėtų papasakoti, nes žmonės nu, kartais... Profesoriau, tai kaipgi jūs be kariuomenės? Nuo pėstininkų ar nuo kavalerijos norėtumėt? Nu tai gal nuo kavalerijos. Nu kaipgi. Nors pėstininkai svarbesni tuo metu. A ne? Jo. Nu, bet kavalerija tokia visada yra. Kavalerija yra kavalerija. Grožis. Tai, kalbant apie kavaleriją, tai kavalerijos pagrindą visą laiką sudaro kilmingi žmonės. Aiškia, čia yra kilmingųjų vieta. Ir nuo pat viduramžių buvo laikoma, kad kavalerijai tarnauti, ypatingai būti karininku, užimti aukštesnės pareigas, tai yra kiekvienam kilmingajam žmogui tinkamas užsiėmimas ir jų čia yra daug. Ypatingai gvardijos daliniuose. Ir tai ne tik tai reiškiasi ten tie karininkai, bet ir paprasti raiteliai. Kodėl taip yra? Todėl, kad tai yra visų pirma patogiau, nes pėstininkas daug vaikšto pėšęs, sunku yra. Man dėdė toks amžinatelis sakė, tu jau ką tai iki kavalerija, ten linkiu. Ten vaikščiai nereikia. Jo, jis ten kažkur tarnavo kavalerija. Tai taip yra. Kitas dalykas yra tai, kad iš tikrųjų na, labai dažnai negaudau valdiškus visus įrankius. Pats susipirk turėdavai turėti pinigų. Rūbai gražus, reiškia, brangus. Žirgas. Jo, žirgas. Nu, tai žirgus ten dažnai pirkdavo gal visi kartu, kad vienodį būtų, bet kokiu atveju tai kainuoja. Ir kita vertus, nu, su tokia uniforma tu tai ir balių turi galėti naiti su paradiniais rūbais. Nu, tai reiškia, ta prasme... Balius irgi privalumas. Ir tai atitinka etosą, reiškia. Bajorijos etosas, kad jie yra kariai. Nes kitaip nesuprato, reiškia, vis dar eina tas viduramžių suvokimas, kad tai yra kariai. Tai aišku, ten paprasti, ten kokie dragūnai, tai jie būdavo ir nekilmingi žmonės, nu, bet vis tiek kilmingųjų procentų šiandien. Jeigu būdavo. Tu nesi karys, tai tu toks netikras bajoras. Tada, ne toks. Bet reiškia, reikalas tas, kad jeigu iki 16 amžiaus vidurio kavalerija visiškai viešpatavo mūšio laukose, 18 amžiai jie akivaizdžiai jau yra nepagrindiniai, bet be jų irgi niekas nevyksta. Kodėl taip yra? Todėl, kad kavalerija brangus daiktas. Ir jeigu valstybė skaičiuoja pinigus, tai jie aišku, kad jiem geriau paimti 7 pėstininkus negu vieną raitelį. Nu, natūraliai, aiškiai. Nu, tai pagal maistą, pagal viską. Bet be kavalerijos negali gero manevro padaryti. Tai reiškia, kavalerijos vis tiek reikia. Ir kavalerija yra 3 rūšių. Tai yra, reiškia, na, pagrindinė kavalerija yra vidutinė kavalerija. Tai daugiausiai vyrai turintis kardus ir šautuvus. Ir jie gali bet kokias funkcijas vykdyti. Tai čia būtų tie patys dragūnai, kurie dar kartais būdavo labiau raiti pėstininkai negu raiteliai, reitarai,
ir kitos tokios panašios formuotės. Tai jie sudarydavo didžiąją dalį kavalerijos. Ar šiais laikais tankai ir šarvuočiai yra kavalerijos atitikmo šiuolaikinėse kariuomenėse? Atlieka panašią funkciją. Iškia, be jų nelaimėsi karo. Vien su pėstininkais labai sunku kariauti. O raiteliai gali tą padaryti. Yra paskui sunkioji kavalerija, tai ten, kur mes matėm su tais šarvais. Taip. Jie renesansą išgyvena 18 amžiuje, kadangi pėstininkai pradeda rikiuotis ne giliom rikiuotėm, o tokiom plonom linijom, tai tada ten kirasyrai arba ten vadinavasi sunkieji kavalieriai, jo panašiai, bet daugiausiai gal kirasyrai jau naudojama. Jie, reiškia, sutilktų smūgių, smogė tą ploną liniją ir ją nuneša. Bet jie turi labai pataikyti, nes antrų smūgio nelabai padarys. Reiškia, tai jie yra toksai, va tikrai tankai to meto. Jie ypatingai brangus. Kirasyrai kainuoja žiauriai daug, nes ir žirgų reikrimtų, kad šarvuotą žmogų išlaikyti. Nes nu, daug kas galvoja, kad jau jie čia tik tai vieną tą šarvą, bet jis toras yra. Kad atlaikytų muškėto šūvį, tai dėl to, reiškia, jisai turi būti rimtai atrodyti, tie žirgai galingi ir tai labai brangi kariuomenės rūšys. Ir jeigu tu ją nepataikiai, kokioj pelkiai ten sumurgdėjai, nu, tai tada jau tu nebeturi tų tankų, reiškia. Dėl to jie kaip ir atsigauna ta sunkioji kavalerija, bet jinai negali būti didelė valstybė, tiesiog viskam neturi pinigų. Ir labai geras dalykas yra lengvoji kavalerija, tai Austrijos kariuomenė yra husarai tokie, husarai yra lengvoji kavalerija pas juos. Ir jie neturi jokių šarvų, bet jie tinka persekiot kariuomenį. Tai va. Na, dabar kalbant apie pėstininkus, tai pėstininkai yra, aišku, kad karininkai sėdė ant žirgo visą laiką, kad galėtų judėti. Mūšio metu tik tai gal nulipanuočia, mes turim pėstininkus. Tai pėstininkai yra kelių rūšių. Tai pirmiausia, matom iš dešinės tas, kur su balta uniforma tokia. Tai čia yra fuzilierius. Fuzilierius yra pagrindinis karys 18 amžiai, kuris, reiškia, turi, kaip sakyti, jis turi šautuvą, ant kurio gali pritvirtinti durtuvą reikalui esant, ir jisai toks yra universalus, jisai, kaip seniau buvo pikinieriai ir muškietininkai, čia vienas žmogus yra ir su ietim, ir su šautuvu. Ir sudaro pagrindinį tokį dalyką. Gali būti atskiri daliniai, kurie be durtuvų tik ugnies palaikymo. Tai čia irgi tokių gali būti. Dabar matom tas vidury, kur su tokia aukšta kepurė, čia yra grenadierius. Grenadieriai buvo pėstininkų tokia rinktinė dalis, patys aukščiausi vyrai, tam, kad jie dar aukštesnį atrodo, tas kepurės baises uždėdavo jiems, nes tos kepurės tikslas vizualiai baises. Padaryti aukštesnį. Kodėl tas reikalinga? Kodėl? Todėl, kad mūšis vyksta iš mažo atstumo. Šitie lygiavamžiai šautuvai, kuriuos jie turi, jie yra labai netikslus. Ir pataikyti gali, jie net nesitaikydavo, reiškia, jie mokindavosi labai greitai užtaisyti ir šaudyti salvėmis iš mažo atstumo. Tai realiai pagrindinis šūvis vykdavo iš 50 metrų maždaug. Tai reiškia, tu matai tos priešus ir paskui perėdavai durtuvų kautynės. O durtuvų kautynėse, kaip kokiam nors iečių mūšyje, reiškia, labai svarbu štai ryškios spalvas, riekiančios tokios, kad baisiai atrodytų. Nes tie kareiviai atrodo iš tikrųjų baisus ir dar jie turi sudaryti vaizdą, kad jie yra nebijo, kad jie yra labai tarpusavį stipriai, dėl to uniformą pabrėžiu vienodumą. Tie žmonės yra vizualiai padaromi panašiais. Juos mokindavo rikiuotės prie sienos, statydavo prie lentos, reiškia, kad laikysena panašiai būdavo. Uždėdavo perukus vienodus, su kreida ir su kasytėm dar, reiškia, ten toks keistas daiktas. Dėl ko tas vyksta? Kodėl keistai taip tie kareiviai atrodo? Jie turi atrodyti kaip vienas. Ir viską mechaniškai daryti va taip, ir tada yra geriausias dalykas. Nes pagrindinius nuostolius kariuomenė patiria tada, kada bėga. Ir jeigu tu net laikai to smūgio, pradedi bėgti, tada tave ta lengvoji kavalerija į nugarą su jėtėmis ir išbado visus, reiškia, arba su kardais iškapoja. Tai tie pėstininkai sudaro tą rikiuotės pagrindą, o kavalerija tą manevrinę dalį. Na ir yra dar labai svarbi artilerija. 18 amžiuje artilerija vaidina didžiulį vaidmenį, kadangi šaudyti reikia, reiškia, į pakankamai mažu atstumu. Ir ta, jinai yra vėlgi kelių rūšių, tai yra vadinamoji reiškia, lauko artilerija, tai yra pabūklai, kurie sustatomi mūšio metu į tam tikrą poziciją ir praktiškai nekeičia jos. Nu, tai čia reikia labai tinkamai ten tvirtinimuose gali statyti, gali ant kalnų kažkokių statyti. Bet taip pat yra ir vadinamieji ten 3 svarų arba mažesni pabūklai, kuriuos patys kareiviai stumia su savim. Tai čia nuo švedų karo laikų. Švedų, šį išradimą. Jo, jie tą naudoja.
Ir tuo metu dar, reiškia, tie patys pėstininkai reikalingi dar tvirtovio Baltyse. Tvirtovių karai vis dar aktualūs, reiškia, vyksta, tai tada ten labai daug didelį vaidmenį atlieka ne tik tai artileristai, kurie 18 amžiai jau yra profesionalai ir yra kariuomenės dalis, nes dar 17 pradžioje būdavo cechai patrankininko, ne, ten kažkokie tai miestiečiai iš esmės šaudavo. Tai čia jau yra kariuomenės rušis su reikalingais ženklais, turi ir taip pat inžinierinė kariuomenė jau yra. Jau inžinierinių padaliniai jie yra, jie dažniausiai taikos metu turi karininkus ir tokius reiškia, nu, kaip ir specialistus, jeigu taip galima pasakyti, apauginami yra kareiviais ir jie stato tiltus, įtvirtinimus stato ir visokius kitokius dalykus. Tai va tokios iš esmės kariuomenės rūšis yra, o kodėl spalvas, reiškia, tai nėra nacionalinių spalvų. Tik švedų kariuomenė turi nacionalines spalvas ir palaipsniui įgauna kai kurios kariuomenės, na, pavyzdžiui, prancūzų kariuomeniai balta spalva nusistovi, austrų kariuomeniai balta dažnai. Bet, pavyzdžiui, artileristai dažniausiai turi žalią spalvą arba kokie nors yra, na, yra ten tų dalinių daug. Yra, pavyzdžiui, pėstininkai, kurie gina artilerijos pabūklus. Nu, taip ir vadinasi, kad reiškia. Ir kokie jų padaliniai yra, tai yra pagrindinis vienetas turbūt jų kovinis yra batalionas. Batalionas susideda iš 4 arba 6 kuopų, daugiausiai iš 4. Ir reiškia, tie batalionai sudaro taikos metu pulkus, o karo metu jie yra jungiami, reiškia, į tokius didesnius dalykus, į brigadas ir divizijas visas, reiškia, kada jau juos valdo. Bet tas batalionas yra tokiam, nu... Tai kiek batalionai žmonių? Nu, batalioną apie 500 žmonių. Lietuvoje mažiau buvo, bet šiaip apie 500 maždaug žmonių, tai pulkas susidėdavo iš daugiau negu 1000 žmonių. Mhm. Tai administracinis vienetas, gyvendavo pulkais visi, tas administracinis pulkininkas iš čia. O karo metu jau pagrindinės vienetas yra brigada arba divizija, nu, tai ta brigada galėjo siekti, sakykime, kokius 4000 žmonių arba ten 3,5, kaip ir šiandien panašiai yra, reiškia, o divizija jau jinai dažniausiai būdavo netgi ne nustatyto etato, o suformuojama, reiškia, suformuojama iš to, kas ten papuola ir tos kombinacijos, o visas didelis kariuomenės dalinys buvo vadinamas korpusu. Bet korpusas 18 amžių nereiškia korpuso šiandieninio, kas yra labai daug kareivių. Bet jisai būdavo pagal paskirtį. Vat korpusas, ten vadas toksai reiškia, tai ten koks nors laudono, pavyzdžiui, korpusas. Ne? Ir vat jie juda tada iš kavalerijos, iš pėstininkų, iš artilerijos, tokia visos kariuomenės rušis turintis toks daiktas vienas. Reiškia. Ir jisai gali jam būti pavestos atskiros reiškia, kažkokios tai užduotis. Tai tos kariuomenės, jos tokios yra profesionalios, kareivių paruošta iki 2 metus maždaug. Ir aišku, problema iš tos kariuomenės yra tai, kad jinai ir taikos ir karo metu panašaus dydžio, tai yra problema, jeigu patiri nuostolius, neturi kaip pastatyti. Na tai ieškodavo jo tokių būdų, kaip čia būtų galima kažkokiu būdu tą rezervą tokį suformuoti, tai būdavo, tai dar miestai turėjo karinės prievolės, kai kurias būdavo dar apmokina kokius valstiečius, kad jie, reiškia, irgi ten galėtų ką nors daryti. Bet Austrijos atveju jie stengiasi nekurti jokių naujų darinių, nes tas naujas darinys gali atsukti šautus prieš pačius austrus. Tai vienintelis dalykas, ką jie labai sėkmingai naudojo, tai vengrų kavalerija. Bet vengrų kavalerija, tai jau čia Austrijos kariuomenės didelis privalumas. Ir iš visų kroatų padaryti dar tokie žmonės, o čia irgi reikia paminėti ypatingai 7 metų karo metu, tai yra vadinamieji šauliai arba jėgeriai. Tai yra graištinių šautuvus turinti žmonės. Bet graištiniai šautuvai buvo tada labai sunkiai valdomi, nes reikėdavo kulką įsiriekti į vamzdį. Tai reikėjo jų profesionalaus gebėjimo. Tai jie tada ginkluodavo tais štuceriais vadinamais ne visus pėstininkus, bet tik tai kai kuriuos iš jų, nu, puskarininkus arba taikliuosius šaulius, ir va tie jėgerių padaliniai arba šaulių padaliniai, kaip Lietuvoje vadinasi, jie buvo va tokiais daiktais apginkluojami. Ir jų pagrindinis taikinys, kariaujant su prūsais, nes Prūsija yra labai hierarchinė tvarka ir ten valdžia yra labai svarbi, šaudavo į karininkus ir puskarininkus. Į karininkus. Taip, reiškia, nes jie išsiskirdavo uniformais, tai jie kaldavo ir žinodavo, kad tada visi pabėgs, nes kareiviai tol juda, kol juos kas nors prižiūri. Tai čia toks naujas kariavimo būdas, va, 7 metų karo metu jisai labai pasiteisino ir austrų kariuomenė, va, šitie grenceriai arba štuceriais ginkluoti, reiškia, tie kroatai, nu, jie ten buvo jų slaptas ginklas, padaręs Prūsijos kariuomenė labai didelę žalą.
nes tada karininkai labai nesaugiai jaučiasi ir čia buvo jų silpnoji vieta, nes Prūsijos armijoje nebuvo vidinės dvasios, buvo per prievartą, per muštrą, vat žodis muštas, nuo vokiško žodžio muster, kas yra pavyzdys, aiškia, tu daryt taip, kaip tau... Išmuštruot. Išmuštruot, kaip kažkokiam tai, kažkokiam standartui tave pritaiko. Taip, tas vokiška sistema, ne, stand kažkoks, vat yra irgi stereotipas, kad vokiškai tai pagal sistemą, kurios... Jo, tai bet šita savybė, šitas tas viskas darimas pagal nustatytas taisyklės yra labai jau vokiška kultūra. Jinai turi regioninių brožų, bet iš principo jinai visiems jiems būdinga ir tie žmonės, kurie ten gyveno. Ir jau mūsų laikais, kuriuos mes dabar kalbam, jau tada būdinga. Jo, ir, bet būtent 18 amžiai buvo labiausiai suformuotos šitos savybės. Nes jos pasiekė, čia dabar tas absoliutizmas kiekvienos tos atskiros valstybės yra skirtingas, bet jis, iš esmės, aiškiai, jisai suformavo tą valdžios sukurtą idealų žmogų ir tas žmogus turi atitikti tam idealui. Jeigu tu esi, pavyzdžiui, ten koks paprastas valstietis, tai tavo reikalas yra knisti žemę, aprūpinti maistu. Tuos, kurios atrenka į rekrūtus, tie tampa kareiviais, jie turi būti geri kareiviai, jeigu viskas gerai, ten karalius padėkos, reiškia. Yra tokių, kurie ištarnauja kariuomenėje 10 metų. Taip. 10. Šiaip 20, 18 metų ištarnaudo, kad ir veterano statusą gautų. Jeigu gauni veterano statusą, kaip kokioj senovės Romai, tada valstybė suranda būdų, ten tas gal vadinamasis dalinio šefas, ne, tokia labai svarbi pareigybė, jisai jau pasirūpindavo tais senais kareiviais. Taip jau laikoma buvo, kad taip reikia daryti. Ir tie, reiškia, kareiviai, jie neturėdavo tokios prievartos, kad idėjiškai čia labai kautis, ta prasme, jų reikalas vykdyti nurodymus. Ir kada vykdavo mūšiai, vat, pavyzdžiui, tie 18 amžiaus mūšiai, tai priešo kareivių nieks nežudydavo, nes jie yra mašinos, bet paimdavo į savo kariuomenę. Dabar mums dirbsi. Jo, ir viskas, ten dabar, jo, tai aišku, ten karininkai tai negaliojo, karininkai duodavo priesaiką ir turėdavo jos laikytis, bet kada jisai patenka į nelaisvę, reiškia, jisai turėdavo teisę, pavyzdžiui, pereiti tarnauti kitam valdovui. Dažniausiai turėdavo atsiklausti prieš tai buvusio valdo, ar gali pereiti. Ir yra tokių perėjusių labai daug žmonių, nes, tiesą sakant, karininkas, jam yra garbė labai svarbus, turi laikytis taisyklių. Bet jisai, jeigu tos taisyklės leidžia, jisai gali po kitą vėliavos to. Jeigu jis ten gauna aukštesnį laipsnį, pavyzdžiui, arba ten dar kažkaip jisai labai daug svarbesnis. Ir už tai tie, kurie gerai kariaudavo, jau turėjo savo vertę ir jų nieks nešaudydavo. Karai dėl to nebuvo labai nuožmus. Reiškia, mūšio metu labai nuožmus, kadangi karas su trumpu atstumu, su durtuvais, tai čia labai daug žudavo žmonių. Iki 48% žuvusių kareivių. Ir yra tokie baisų 7 metų karo mūšiai, ten Kunersdorfas, Zorndorfas. Tai mes būtinai kalbėsime apie tą karą išsamiau, ne? Jo, bet aš tik tai noriu pasakyti, kad reiškia, nebūdavo asmeninės neapykantos kitiems. O tas, kas yra būdinga, pavyzdžiui, 17 amžiui, kur tenai dėl religijos ten žudydavo kitą atikus, nu, ta prasme, va toks visoks. Ne, čia yra laikomasi tam tikrų taisyklių. Na ir taip dar yra vadinami kabinetiniais karais, bet apie juos kitą kartą. Apie juos kitą kartą, o šiandien, profesoriu, tada mums reikia rezumuoti, ką jūs papasakojat. Mes pradėjom nuo šventosios vokiečių tautos imperijos momento, kada jinai tarsi po Vesfalijos praranda šiek tiek savo pusiausvyros taškus, popiežius nebe bažnyčia nebe taip svarbi, imperatorius nebe toks svarbus. Jūs sakot, kad karas padeda jai mobilizuotis, padeda jai susikurti kažkokį statusą, kovojant prieš musulmonus, prieš islamą. Tada vidinis karas taip pat mobilizuoja vidinės jėgas ir lygina šitą imperiją su Europos Sąjunga. Ar mums dabar, man atrodo, kad dabartinė Europos Sąjunga turi esminį skirtumą nuo tos imperijos. Jinai dabartinė Europos Sąjunga stengiasi karo bet kokią kainą išvengti. Bet kokią kainą. Padaryti viską, kad kariauti tikrai nereikėtų. Nu, bet tai, gal tai nėra teisingas požiūris iš principo? Nu, mato, tie vidiniai karai, jie turi tokią teigiamą dalį. Kada jie vidui truputėlį kariauja, konkuruoja arba kariauja, tada jie išlaiko tokį aukštą susitelkimų lygį. Nes jeigu nebūtų šitų vidinių kovų, nu vidinių, nu to prasme, kad čia didžiulės. Šitą vidinę kovą jos taip sutelkė, kad jo. Po to jie išliks iki pat Napoleono. Napoleonas išardys šitą imperiją. Jo, Napoleonas pakeitė iš esmės absoliutinį pasaulį. Bet absoliutizmo pasaulyje, reiškia, jie va tokie buvo. Ir jie buvo labai svarbi to absoliutinio pasaulio dalis, net jeigu pati imperija, nu niekaip nebuvo absoliutinė.
Pati imperija niekaip nebuvo, reiškia. Realiai tik tai tos atskiros dalys vidui bandė kažkuria prasme tapti absoliutiniam valstybėm, vienas labiau, kitos mažiau. Gal taip stipriausiai turbūt Prūsija nuėjo to keliu, reiškia, tokio absoliutinės. O visos kitos jos, reiškia, nes čia jau tas žemėlapis toksai... Čia tas žemėlapis yra po Napoleono, kai jo, Napoleonas jau... yra nugalimas, Vokietija sukuria Šiaurės žemė federaciją, kurioje iš pradžių Austrai tarsi yra, o paskui nėra. Tai vis dėlto tas vis tiek pasidalymas, toks susiskirstimas į dvi pusės, Šiaurė ir Pietus, jisai po to po 100 metų vis tiek įvyko, nu, atsitiko. Ir šiandien tas yra. Jis ir šiandien yra, yra, ne? Pavyzdžiui, va, ta vakarų Vokietijos pusė, ta, kuri buvo, reiškiasi, nu, čia dabar kalbu apie sovietmetį, reiškiasi, nu, arba tą šaltojo karo laikotarpį. Tai jie visą laiką turi tokį suvokimą, kad ten viskas toj Vokietijai buvo gerai, bet Prūsai viską sugadino. Vat jie turi labai stiprų šitą jausmą ir jisai dar perina į tą vakarų rytų vokiečių, reiškia, tarpusavio priešpriešą. Ir aš esu buvęs ten prie Frankfurto, prie Maino tokiam kaime, kuris, nu, nepasikeitęs nuo tų laikų, reiškia, pilis ant kalno, du kaimai šalia. Ir sako, o tu šito upelio buvo Prūsija. Tai suprask patys bjauriausi žmonės. Reiškia, jie yra tokie nelaisinus, ten visai vakarų Vokietija. Nu, viena iš tų salų ten šalia buvo. O Austrija irgi yra rytai. Pavyzdžiui, Austrija yra labai prorusiška tokia, labai tai tokia... Austrija pats pavadinimas reiškia nuo žodžio Österreich. Tai yra, nu, vokiškai... Rytų reikas. Rytų imperija. Jo, tai Öster arba... O tai yra rytai. Tai yra... Austrija realiai yra rytų... Nors tiesą sakant... Aš kažkaip neseniai įsiaiškinu, kad Viena yra ryčiau negu Praha. Tai. Viena yra arčiau mūsų negu Praga į rytus. Tai iš viso, jeigu mes kalbame apie Čekijos karalystės ir apie Bohemiją, tai čia yra pats centras visos imperijos, ta prasme, ten jokia ne provincija, ten yra pats centras. Ir šiandien, pavyzdžiui, mums kažkaip atrodo, kadangi rytų blokui priklausė, tai kažkokia rytietiška. Ne. Tai yra visiški vakarai ir jų visuomeninė santvarka yra visiškai panašiai Vokiečių imperija. Jie tai yra imperijos centras. Jie ne Bohemija. Bohemija. Nors gyventojai yra slavai. Ta prasme, jiems tai nemeta klaidos, reiškia. Nes kas atsitiko 16 amžiui? Man klaida. 16 amžiui čekai labai geri kariai, 15 amžiui, mes žinom Janą Žišką ten ir visus husitus. Bet jie pralaimėjo labai svarbu mūšį 30 metų karo pradžioje, reiškia, Baltojo kalno. Prie Baltojo kalno. Jo, ir tada jie prarado savo. Kovinį mentalitetą. Ne tik kovinį, jie prarado bajoriją savo. Tiesiog jos degradavo ir jų vietas pakeitė vokiškom pavardėm veikėjai. Tai ta Čekijo tokia nemeilė vokiečiam, jinai yra dar nuo tų laikų likusi. Bet kaip kultūra, kaip miestų kultūra, tai jie labai yra imperijos žmonės. Nu, toks miksas. Už tai mes kartais, kai nuvykstam į Čekiją, mums ten labai smagu. Ir vokiškai tvarkinga, ir slaviškai šilta. Reiškia, viskas viename. Ir dar gal reikėtų pasakyti tokį daiktą, kad iš viso pats mūsų sumanimas kalbėti apie Vokietijos imperijos dalis absoliutizmo akivaizdoje, jisai gali būti nuginčytas. Keistas gali. Sakys, nu, kokia, apie ką jūs išnekat, koks absoliutizmas. Nu, Prūsija gerai, gal dar kažkur tai reiškia. Tai aš turiu dar vieną pasakyti dalyką, kad iš tikrųjų Austrijai mažiausiai galėjo būti absoliutizmas ir jisai toksai tapo iki galo visiškai apčiuopiamas iš esmės Josefo antrojo laikais, kada ateina stiprus valdovas, kuris, reiškia, per švietimo reformas iš esmės tą Austriją pakeičia ir jinai tampa tokia netgi labai nekatalikiška šalimi, reiškia, tai va, nes ta katalikybė yra šitą visą kraštą klijuojantis dalykas. Tai va čia jiems tai yra svarbu ir mūsų valstybė visą laiką jo žiūrėjo kaip į sąjungininkus dėl religijos. Į Habsburgus. Jie katalikai. Bet Austrija po to sudalyvaus mūsų katalikiškos valstybės padalyjime. Jie sudalyvaus. Kaip galėjo tai padaryti? Nes dargi buvo ir Jono Sobieskio paskutinis didelis žygis, paskutinis mūsų didelis karalius išgelbėjo katalikus ir visą krikščionių civilizaciją. Bet sako, Austrija labai nemėgsta, kai apie tai pakalbė. Nu, nes jie supranta, kad jie neturės argumentų į tai, jokių. Bet vat reikia dar suprasti šitą didelę, aišku, čia dabar labai didelė valstybė jau pavaizduota Austrija, bet šiaip iš principo, aišku, senesnius, jeigu žemėlapius mes paimtume, tai ten buvo visą laiką didelių valdų centras
ir jie dabar toje Austrija yra, manau, maža valstybė, jeigu taip galima pasakyti, jie išgyveno labai stiprų kompleksą dėl to praradimo. Nes, pavyzdžiui, Transilvanija, tai ne tik tai ten vengrų daug gyveno, bet ir vokiečių daug gyveno. Kai Hitleris, Hitleris darė Anšliusą ir kai Austrija pasitiko jį su nesuvaidinta tokia euforija, tai buvo tos imperijos nostalgijos pasekmė? Taip. Taip, taip, jie iš tikrųjų manė, nes vokiečiai tokią propagandą pateikė, kad Austrija yra visiški vokiečiai, visi tolygus, aiškiai, ir jų, jie netgi nesudarė, jų kariuomenė Trečio Reicho metais nesudarė atskiro vieneto. Jie buvo tiesiog išbarstyti po vokiečių dalį, tyčia, kad neturėtų jokių ten separatistinių dalykų ir ten, aišku, buvo kas priešinosi šitam reikalui, bet iš esmės jie visai ten neblogai pasirodė. Na ir aišku, tas labai svarbus dalykas, irgi turim paminėti, 1772 metais vis tik tai didelė dalis tuometinės Lenkijos karalystės, o ją sudarytų čia ko gero ne tik tai dabartinė Lenkija, bet ir nemaža dalis Ukrainos, tai šitas gabalas prijungimas smarkiai padidino Habsburgų galės, nu bent jau ant popieriaus, reiškia, ten kaip tos herbus visus supaišo, ten atrodo labai labai galingai, reiškia, bet ta galia jų nebuvo tokia didelė, kaip gali pasirodyti, nes tas jos skirtingumas vidinis, jisai turėjo savo kainą. Tai kągi, čia ir sustojam. Tai buvo pasakojimas apie Vokiečių tautos imperiją ir mes šitą pasakojimą iš esmės pratesime dėl to, kad Prūsija jau kelis kartus norėjosi kalbėti apie ją, kelis kartus norėjosi kalbėti apie didelį 9 metų karą ir tai yra kitos mūsų laidos tema, kita laida po savaitę, norėčiau būti kas savaitę, po mėnesio, Valdai, ačiū labai, buvo labai smagu. Iki. Iki.